visiškai žmogum. Kas būtų turbūt end goalas viso šito, tarkim, kaip ir minties, kaip ir eksperimento. Dvi mergos maudė... Ok, skaitau. Dvi mergos maudėsi kartu vieną, kitai sako, žiūrėk, kokia mano bežinėlė... Ko tai sako, mano bežinėlė jau seniai bananas valgo. Ok, supratau. Tai čia Uganda, tai tiesiog paustins dabar prikoliukus 5 metų senumo. Manau, būtų geriau negu dabartinis konceptas. Na, ačiū, kad iš karto taip pasakai, kad dabartinis konceptas yra fucking garbage. Labai dėkui. Labas, piliukai. O kur gelelė? Vo, čia yra geras klausimas. Sakė, prisijungs, kur jinai yra. Be jos vakarinių pasikalbėjimų net nepradėsim visiškai. Ne, šiekau. Ai, kažkaip komplimentų negaliu. Paprastu reikia išlikti. Karaliu, tavo vienas į tų video, tavo gaming istorija mane pridė prie old konsolių restoravimo. Oh, damn. Aš negalvojau, kad tą video kažkas iš vis žiūrėjo. Aš ten taip stengiuosi visą tą istoriją daryti, bet cool. Aš beje, užsisakiau iš AliExpress, man atrodo, old school tą arcade mašinų USB kontrolerį, tipo. Nes kai aš augau, tie arcade'ai buvo vienas iš pagrindinių tų žaidimų tokių kaip ir vietų. Paskui atsirado kompiuterinės ten, nu, aišku, tuo pat metu viskas atsirado, bet man tos arcade'os labai labai patikdavo. Ir aš dabar turiu kompiją, emuliatorius ir labai daug tų žaidimų ir viską, kurios ten karts nuo karto pažaidžiu. Bet ne tas pats yra žaisti su klaviatūra ar su joystick ar kažką, tipo, nu, su kokiu ten PlayStation'o joystick ar panašiai. Tai aš užsisakiau, ten $20 kainavo, whatever galvoju. Pažiūrėsiu, kokios kokybės iš viso, ar nesulūš per vieną fucking kartą, nes ten, nu, mechanizmas vis tiek, nu, turėtų atlaikyti kažkiek. Tai aš kažkada, kai jį gausiu galų gale, nes ten mėnesis jūs, padarysiu streamą, kaip žaidžiu savo mėgstamiausius arcade žaidimus tiesiog su tuo kontroliu. Tai bus tiesiog įdomu. Jis nėra garbage, bendrai geriausias kontentas visiškai, tai labai ačiū. Labas, Mr. Jäger. Man jis kažkoks net per trumpas pasirodė, opa, aš pritariu, kad visiškai kitas kaifas ir žaisiu old consultės. Dar pasak, man nedomėjusi apie dopamino dainą, kodėl band. Aš tada ieškojau biškį, radau galų galėtų, man atrodo, ir lyrikas ir viską. Jis tiesiog užbanta dėl kažkokių priežasčių, aš nežinau, kažkokių gal politinių, gal patys kūrėjai. Greičiausiai, kad patys kūrėjai tiesiog limitavo tą visą savo kažkur šalį ar panašiai. Bet jo, aš neradau realiai nieko ten ar baisaus ar kažko, net už ką būtų ta dopamin daina baninta ten, nu, Lietuvoje ar kažkur. Bet jinai baninta beveik visur. The 100 aš pažiūrėjau jam dabar, žiauri fucking daug sezonų. Tiesiog per daug sezonų, kad aš pradėčiau žiūrėti, nu, ten niekaip jau, kaip ir ta Walking Dead, kai ten yra 9 ar kiek sezonai. Aš tiesiog nepradėsiu žiūrėti, o dabar niekaip. Gerai, pasveikinimas baigta. Tai kadangi aš turiu tą vieną kitą temą, tai... Jas pašnekėsim, bet dabar, kadangi yra klausimų, tai aš į klausimus atsakysiu, žinoma, bet ką. Ar žiūri PewDiePie dramą prieš T-series? Aš PewDiePie pradėjau žiūrėti prieš maždaug kokius 5 mėnesius, 6, 7 mėnesius, nežinau. Turėjau draugę paskutinė mano panelė, kur buvo, tai jinai žiūrėdavo PewDiePie ir mėgo PewDiePie, kaip ir pradėjau žiūrėti tą PewDiePie. Aš žinojau, kas toks yra, maždaug kokį kontentą daro ir panašiai, bet niekad nežiūrėjau. Tai anyway, jinai mane kaip ir pripratino žiūrėti, dabar ir žiūriu. Ir jo, tai visą tą dramą prieš T-series gan gerai žinau ir iš jo pusės ir ten iš Mr. Beast'o, kai jisai ten reklamas užsakė ir jo tas video. Žodžiu, jo, maždaug biškį gaudaus ir viską. Vienas pasirinkimas, red or black, always black. Black don't crack. Taip, kad po antro sezono jau nebeina žiūrėti. To The 100 čia? Nu, aš nežiūrėjau ne vienos serijos, aš paskačiau maždaug apie ką ir panašiai. Aš jau buvau girdėjęs apie jį, by the way. Bet jau, kadangi yra labai daug sezonų, tai tiesiog, nu, aš neturėsiu, kaip dabar išėjo House of Cards, kurį aš kažkada turėsiu pažiūrėti irgi. Apie ką pašnekėsim šiandien biškai irgi. PewDiePie repas buvo, ne, ten buvo tas distrakas, ar kaip ten net vadintis, nežinau. When you go black, you never go back, or just go black if you are not racist. Ok. Nu, Ugandos žinutės tai reikia šiandien labai atsargiai skaityti. Čia, man atrodo, jo vienas kitas bairiukas eventually bus lul. Ok. To, įsijungiu savo sąrašiuką. Man atrodo, visi jau kas nori prisijungti, prisijungia. Ir
pradam pasikalbėjimus ir jo, jeigu kažkada norėsit kažkokią temą pašnekėti per Discordą tipo, tai pasakykite, mes pamėginsim susijungti ir įgyvendinti tą dalyką. Ok. Pirmą pradėsim, pažiūrėjau, gerai, paminėjom tą temą. Apie serialus pradėjom šnekėti ir dabar kas, nežinau, kas žiūri, House of Cards serialas. Dabar išėjo penktas sezonas ar šeštas dabar, anyway, nesvarbu. Išėjo sezonas be Kevino Spacey'o. Ir mes tą temą biškai palietėm Discord'e vakar, atrodo, tokia gan plati tema, nežinau net kaip ją approachin, bet tarkim. Kevinas Spacey's ten įsivėlė tas dramas į tas, kaip ir labai nemažai žmonių įsivėlė tas hashtag MeToo dramas, jisai įsivėlė gal biškai kitokias, bet irgi panašias, tarkim, anyway. Ir jį pašalino iš to serialo. Tai jo dabar kaip ir nebėra tam serialo. Man keista iš tikrųjų į kamerą žiūrėti, beje, aš kai streamino, aš tą pastebėjau. Kažkaip aš žiūriu į chatą, nes aš bendrauju su chatu. Kai žiūriu į kamerą, maždaug aš jaučiuosi, kad bendrauju su niekuom. Nežinau, keista yra. Anyway, tai Kevinas Spacey pašalino iš to serialo ir dabar ten, nu, išleido į su pagrindinę veikėją čia pašalino. Vieną iš dviejų, tarkim, pagrindinių veikėjų. Dabar jo žmona kaip ir bus pagrindinis veikėjas. Ir mano klausimas, ar reikėjo jį pašalinti šito serialo? Aš nežinau, ar jūs žinot, ką jis maždaug padarė, ar kas ten buvo, ar kas panašiai. Ir čia net nesvarbu man šitas. Mano didesnis klausimas yra, ar galima atskirti menininką nuo meno, kaip tas posakis yra. Tarkim, Louis C.K. irgi įsivėlė į tas Me Too dramas ir panašiai. Ir jisai metus, tarkim, net nepasirodė jokioje scenoje, ten jokio standupo nedarė. Papildomai, ar mes dabar turime jo prieš tai buvusius setus žiūrėti, nu, tipo, su pagėža kažkokia ir su pykčiu ir sakyti, kad tai yra blogai. Tas pats pavyzdys su Michael'u Jacksonu. Visiškai, nu, pakeitė pop sceną ir ten pop karalius buvo ir panašiai. Ir jisai be savo dramų neapsėjo. Ten buvo ir su to Neverlandų istorijų, ir su vaikais, ir jo, ir buvo, žodžiu, istorijų. Kas be šiais laikais visiškai nepaitų. Nu, šiais laikais tai, ką jisai darė ten su vaikais, tarkim, kaip elgis ir panašiai, būtų considerinta žiauriai inappropriate ir mažų mažiausiai inappropriate. Bet jo, žmonės buvo, kai kurie jo už tai tipo nekes pradėjo, bet didžiojo dauguma vis tiek jį, nu, laikė jį vienu iš dievų. Ir vat mano klausimas yra, ar galima meninką atskirti nuo meno ir ar turėtumėm atskirti? Ar galima tiesiog užbanti, vat Kevin Spacey dabar iš serialo, tai yra... Jisai vaidina personažą tame seriale ir gerai vaidinis pagrindinis personažas ir jį tiesiog atleido iš to vien dėl to, kad jis įsivėlė kažkokias dramas, kur beje nieko ten nebuvo nei teismų, kiek aš pamenu, nieko, jo net nepripažino dėl nieko kaltų, jisai pas kaip ir neneigė nieko, nu, okei, bet dabar visą serialą kaip meno formą mes kaip ir sugriovėm, nu, tai yra pakeitėm vien dėl to vieno dalyko, nu, kažkaip, bet man įdomu, va tas ir gerai. Žinai, kažkaip senai jau galvojau, jog žiūrėdamas tavo streamą jaučiuosi kaip tavo geras koks draugas, žinau, keistai skamba, bet visiškai true, taip jaučiuosi. O dėl temos turbūt jau visi senai kalbėjo ją, bet galėtum pasikalbėti apie old consoles gaminimą. Nu, nuo visų žmonių. Pirmieji gaimai, jų vairovio, kompiuterinis ir toliau. Pasirašysiu aš tą šiaip. Nu, galėsim kažką pašnekėti. Aš jį pasiliksiu, jeigu pritrūks netyčia temų, tarkim. Aš jau užsirašiau ir mes pakalbėsim, iš tikrųjų. Negradėsiu apie serialą, turbūt po akmenių gyvenu. Okay. Man skamba kaip Top Gear drama, kuris sugriovė visą laidą. Kaip kalba 11 be Zemiro. Top Gear jo irgi šitą taigi atleido. Bet už ką atleido, aš nepamenu. Ai, dėl jo rasistinių remarkų, man atrodo, jo, jeigu neklysto, atleido. Kaip jau pavardė užstrigo man dabar tas Top Gear pagrindinis. Kokia tavo rutina? Čia kieno gyvenimo dienos rutina ar kaip? Gal reikėjo išmest, nes norėjo, kad pats filmas reikėjo būtų neutralus. Bohemian Rhapsody nežiūrėjau, aš dabar kaip ir ieškau su ko nuėti pažiūrėti. Paskutinės gal 3 dienas. Siūliau geleliai, bet jinai atsisakė. Lul. Gal reikėjo ir išmesti, nes norėjo, kad pats filmas ir veikiai būtų neutralus. Bet gerai, jeigu jis vaidina... Prie ko čia veikiai, nu, tarkim, prie ko čia veikiai ir pats film, nu, pats serialas, tarkim, prie ko? Oho, labas. Nu, tipo, gerai, tas žmogus vaidina ir jisai, tarkim, out of to serialo, kažkur realiam gyvenime, kažkokių, tarkim, problemų turi, ar kažkur prisidirbo. Bet prie ko čia serialas, tipo, ir prie ko čia film, nu, tas pats...
Na, nu, aš ir galvoju, ar reikia atskirti. Ar čia yra geras dalykas, kad, tipo, va, žmogus pristirbo ir išmetam jį. Lygiai tas pas buvo tarp youtuberių, man atrodo. Nu, nelygiai tas pas, tarkim, bet labai panašiai buvo. Tai Logan Paul ir PewDiePie. PewDiePie turėjo išeiti YouTube'o specialas ar YouTube Red serijos to Scare PewDiePie. Atrodo, taip vadinas. Ten, kur žaidžia žaidimus, nu, tipo, tas jo. Ir tada jis įsivėlė į tą dramą dėl kažkuria, ar pirmą, ar antrą, kur ten apokalipsė prastėjo viskas. Ir nukantrino tą projektą, kaip bauda YouTube maždaug. Kai Logan Paulas turėjo visą šitą dramą, kur nufilmavo tą lavoną ir panašiai, jie jo filmą nukantrino. Aš pamiršau, The Thinning? The Thinning, atrodo, antrą. Irgi nukantrino, bet va praėjo kiek čia 8 mėnesių, ar 9 mėnesių, ar 10 mėnesių. Ir tipo Logan Paulas padarė tą savo, nu, grįžimą kaip ir tarkim, nu tokį. Ir va tą filmą dabar paleido čia nesinai, beje, apie kurį atsiliepimai yra tragiški, tai alright. Klausimas, ar dėl to, kad tragiškas filmas, ar dėl to, kad, nu, internetas nekenčia Logan Paulo. Bet jo, PewDiePie negražino, nors PewDiePie dabar irgi jis kaip ir, nu, ištaisė tą klaidą, nes nebedarė daugiau tokios klaidos, nu, kaip ir Logan Paulas daugiau tokios klaidos nepadarė, bet... Nu, ką tu daugiau gali padaryti, atsiprašė būdų, nu ir toliau daro kontentą. PewDiePie dabar iš viso, ką žinau, jokios dramos, ten subscriberių per mėnesį beveik 4 milijonus gavo iš tos visos dramos prieš T-Series lenktynių. Tai va dabar toks ir klausimas, vienam gražino laidą, kitam ne. Tai vienur atskiria, nu, nežinau, jeigu jau pradedi... baninti produktus už tai, kad kažkoks žmogus kažką padarė. Kažkaip man atrodo, kad prie nieko gero tai negali privesti. Kažkaip, nežinau. Jo, aš tą filmą, blin, noriu pažiūrėti. Nu, galbūt. Jis nesiskaitė su komanda, ar kas ten buvo, ir išmetė visi perėjo kitą TV kanalą, kitą Top Gear kloną padarė. Jo, aš pamenu tą. Aš žiūrėjau net pirmą seriją. Originalą pakvietė LeBlanką ar kitą aktorių, kurią sugriavė šau. LeBlanką pakvietė, ne, supratau. Ne, kad tave kur tai perlų šaudo, negaliu. Untitled Avengers film, 19 metais, mokslinio fantastinio, 19 metų, kur ištersi dieną. Ai, čia pratesimas Avengerių? Nu, bremba, man Avengeriai patiko ir taip labai cliffhangerį normalų padarė, kad dabar aš tikrai noriu pažiūrėti kitą filmą. Nes abu tragiškai tiek filmas, tiek kas man. Nu, all right, nu, aš filmų tikrai nežadu žiūrėti su Logan Paulu, tai no. Nemanau, kad reikia laikas skirti. Čia Infinity War pratesimas. Iš vis turi būti visiems vienodos taisyklės YouTube. Va tas irgi vat klausimas. Su YouTube ir vienodom taisyklėm šitą Alex Jones užbanino jie. Nu, Alex Jones iš vis ten gavo per visas platformas baną, bet Alex Jones užbanino. Irgi mes apie tai kalbėjom. Ar tai buvo geras dalykas? Tiek Jordanas Petersonas, tiek didelio dalis žmonių sako, kad tai nebuvo geras dalykas. Aš irgi sutinku, realiai, tikrai dabar sutinku, kad tai nebuvo geras dalykas. Nu, aš sutikau visą laiką. Pirmas galimpusas buvo gerai debilų už mano, bet iškart antra mintis buvo, wait a second, čia ne, negerai čia yra. Žinau, kad Galaktikos sergėtojų filmas išleistas Lietuvoje, kaip čia suprasti? Žmonės nėra lygus ir ne visiems tos pačios taisyklės galėjo, taip visad buvo ir turbūt visad bus. Kodėl man Discordas dabar neleidžia? Radau Discordo bugą, jis fucking annoying, anyway, nesvarbu. Gerai, žmonės nėra lygus ir ne visiems tos pačios taisyklės galėjo, taip visada buvo ir turbūt bus. Sure. Nu. Jo, nu. Va tavo toks teiginys, tarsi tu, va, pasakiau ir yra apie nieką nebemąstom, toks kaip ir uždaro visas duris, bet kokiom mintim papildom, jo, mes žinom tą, niekas to ir neginčia, ar yra visi žmonės lygus, ar visiems tos pačios taisyklės galioja, ar taip turi būti, mes apie tai kaip ir nešnekam, nes tai tiesiog už, nu, visi pritartų, man atrodo, tai temai kaip ir, bet čia vat labiau iš to prieš tai minčių, vat ir kyla diskusija, kaip turėtų būti, kaip yra ir tiesiog diskutuojam apie tai, maždaug bent jau bandom. Ar reiktų visus banint, ar nereiktų, ir jo. Jeigu reikia užbanint, tada reikia atbanint.
ar bausmė suprastų tada žmonės, kiek laiko turėtų praeiti, kas nustato, ką reiktų baninti. Va šitoje vietoje, kad su Logan Paulu ir su PewDiePie, kur paminėjau, tai man tai atrodo visiškai bullshit. Tipo, kodėl vieną daro, kitiem ne, tai ten visiškai nelygybė, jo, sure, ir visi pritarė, kad tai nebuvo lygybė. Kitais atvejais, va su to Kevin Spacey grįžtant prie serialo, kad jį nu, atleido ir nuo to serialo visur kaip ir jį nurašys ir panaikins, aš nežinau, dar nepažiūrėjau serialo to sezono, nu bet jo nebus ten, nu tipo, jo negali ten būti realiai daug. Tai va, irgi klausimas. Ar taip iš vis turėtumėm daryti? Čia ne tai, ar visus turėtumėm lygiai nušalinti? Čia klausimas, ar iš vis turėtumėm nušalinti žmonės? Nu, jo. Vien dėl to, kai jie kažkur realiai kažką padarė, tai dabar tipo viską... Negalim to žmogus per televiziją rodyti, ar kame čia problema yra. Nes čia man kažkaip, aš nežinau, apie tai man asocijuojasi iš karto su tom, kad o tau nepatinka žmogus, tai tada jį reikia visiškai ištrinti iš interneto, neleisti jam nieko daryti, nesvarbu, kad yra ar menininkas ar kažką. Tuo tarpu kitas menininkas bus, pavyzdžiui, kaip Michael Jacksonas, kur tarkim, klausimas ten, ką padarė, nepadarė, irgi kaip ir neįrodyta, whatever. Jisai vis tiek legenda ir jo reputacijai vos nepakenkia visiškai ir panašiai. Tai vat ir klausimas, ar galima skirti, ar turėtume skirti. Man atrodo, eventually, šiuo metu aš neturiu stiprios nuomonės, bet aš linkstu į tą, kad mes turėtume visiškai atskirti menininką nuo meno. Ta prasme, visiškai atskirti. Jeigu nepadaro žmogžudysės, tai ką maišyti su artu? Čia skamba kaip žmogus su bananu šiknu ir daro verslą paremtą emocijom. O jeigu nužudo? Pasodink į kalėjimą, nu, bet kam kancelint tą, ką jisai jau padarė visiškai kitoj srity? Ką tu tom pasieksi? Va čia ir klausimas, gerai, įsivaizduokim. Taigi yra sukurtų, tarkim, ir filmų ten su seriniais žudikais, tarkim. Nu, aišku, ne jie ten vaidino, nu gerai. Plemba, The Wire, serialas The Wire, vaidino tą Snoop. Jinai realiai vaidino, jis buvo teista tenais ir actually legit prie gangsterių buvo tenais, prie tų visų dealerių ir panašiai, jis buvo ir teista ir viską. Ne, jis vaidino serialę, o kodėlgi ne? Ir autentiškai jinai vaidino ir gerai vaidino ir, nu, ir paskui po to serialo jinai vėl ten prisidirbus, man atrodo, buvo ten teisė už kažką. Tai... Ką dabar tą serialą reikia atimti, tos serialas buvo fantastiškas, ką reikia dabar nukancelinti tą serialą, nežinau. Ką čia atsiuntė? Sabe, kas čia, aišku, kada Lietuvoje pasirodė, tą turėjo minėjo. Pala. Ant tas, kurį viršų channelį neįnų nuėti. Jo, tas bugas. Tiesiog aš į virštinį kanalą įsėdau į vošetą tenais ir tada scrollinu iš apačios ir vis scrollbaras numuša man į apačią. Gerai, filmai Lietuvoje, nu čia tiesiog, jie turėjo minį turbūt, kad tada pradėjo rodyti, Jesus. Kaip man ir lietuvių CSGO prižinės fondas kažkai pasieks bent kokį šimtą, ką? No, nemanau. Nemanau ir kad turėtų. Turiu meni duotų momentų, jeigu nereikia, nu, negaliu taip sakyti, kad turėtų, eventually bet kur gali bet kas būti, bet šiuo metu tai ir nėra šansų ir neturėtų šiuo metu bent jau. Turiu meni duotų momentų, jeigu nereikia sėsti ir atlygina žalą, tai arto nemaišyti su emocijom ir daryti toliau artą. Gerai, jeigu reikia sėsti. Labas galelė. Gerai, įsivaizduokim. Va, pavyzdžiui, The Wire. Šita aktorė Snoop, kur vaidino personažą Snoop. Jinai teista ir paskui buvo teista, tai po to, kai išleido tą serialą, visi pažiūrėjo viską, atsiprašau. Ir tada tiesiog prisidirbo žmogus ir jį pasodino į kalėjimą. Gerai, užmušė 15 žmonių, susišaudė 2 mafijas ir pasodino į kalėjimą. Tai dabar mums reikia kancelinti tą serialą ir neberodyti niekur. Ar tai galioja tik tiems serialams, kurie jau nufilmuoti ir išeis už, pavyzdžiui, 3 mėnesių, kai buvo su House of Cards, kiek aš žinau, jau praktiškai buvo nufilmuota tai. Ir tada paaiškėjo tos visos dramos su Kevinu Spacey'u ir tada nusprendė jį nušalinti ir vos neperfilmuoti, perkurti tą sezoną. Kiek aš žinau, ten vat šitai panašiai buvo. Tai man čia yra bullshit.
Tegu žmogus sėda į kalėjimą, tegu jisai dylina su tą situaciją, kaip tenais jau bus pagal įstatymus ir viską. Ir va čia ir yra klausimas, ar turėtumėm iš viso, nes man atrodo, čia nėra taip, kad va, case by case tipo, nu, dalykas, kad vienu atveju reikia atleisti, kitam ne. Man atrodo, čia turėtų apsispręsti ir, nu, turėtumėm kaip visuomenė, tarkim, apsispręsti ir laikytis to, nes, tipo, jeigu mes pradedam viską kancelinti dėl to, kad kažkas kažkur kažką paskui padarė, nu, prie ko čia? Tas dalykas, kurį jis sukūrė, yra visiškai atskiras nuo to žmogaus, ką jisai ten padarė ir panašiai. Galų gale tai, ką parašė kažkoks direktorius, visiškai nesusiję, ką tas žmogus darė vis gyvenime ir panašiai. Tai klausimas, vat ir yra toks man. Ką man apie Juodą Panterą, mano nuomonė, per daug politinis filmas. Palaužbą mėginu prisiminti. Juoda Pantera, aš kai pažiūrėjau, jisai, aš girdėjau labai daug atsiliepimų, kad čia, oh my god, labai geras filmas ir panašiai, ten jis ir awardus turi gauti ir viską. Aš pažiūrėjau ir galvoju, meh, čia buvo mediocre filmas at best, nebuvo nei ten nieko ypatingo, žodžiu, nu toks, sure, fine. Kad per daug politinis, aš net nežinau, o kas ten labai tokio politinio buvo? Man atrodo, daug daugiau dalykų dabar yra daug labiau politinių, negu kad tas filmas, kad buvo. Nežinau. Man tai nebuvo, man tai nieko įdomaus labai nebuvo tam filmu. Aš pažiūrėjau toks, sure, that's fine, bet nieko ypatingo. Tik dabar kai ką suprantu. Mano PC toks normalus, geras pavyzdžio PUBG, bet kodėl užė, kai game'as būna paleistas. Tai gal fanai tiesiog garsiai dirba ir tiek. Jie šiaip, nu, garsus kompai. Kas buvo? Labas, Akela, kur kas buvo? What? Konkrečiau. O tai neužė, kai game nepaleisas. Tai tiesiog, kai reiškia, kai fanai susijungia, jis pradeda užti. Nu, tai čia taip yra. Ne rasistas esu, bet okei. Okay. Neužė tik, kai kurie game būna paleisti, pažiūrėjant Black Ops 4, neužiant PUBG užė. Tai čia arba kai Proco fanai įsijungia, arba kai GPU fanai įsijungia. Kažkurie iš tų, kažkuris iš tų game'ų labiau reiškia užkrauna ir tada fanai greičiau įsijungia, arba visi susijungia vienu metu ir to tada. Ir dėl to garsiau veikia, aš taip spręšiu. Išleisti ar ne yra įmonės atsakomybė. Šiuolaikinėje įmonė politikoje, ypač vakaruose, labai populiarios socialinės vertybės, kurios yra orientuotos į vartotoją. Aš matau daug problemų su šito dalyku. Jo, aš pritariu tau, kad taip būtent yra. Ir aš matau su to daug problemų. Ir tai, kad įmonės turi diktuoti ir ribas brėžti, ką galima sakyti, rodyti, ką ne. Kaip kad buvo, kad YouTube'as ir Instagram'ai visi nusprendė apie Alex Jones'ą, kad tiesiog jam nereikia duoti laisvę žodžio. Jie nubrėžė ribą, tarkim. Kaip ir jo, ir tos įmonės dabar, vat, ta pati YouTube'e. Logan Paul'o išleido filmą, PewDiePie neišleido tos serijos. Tai maždaug what's up with that. Ir vat jie pradeda tas linijas brėžti ir favoritus turi, vat tame turbūt blogai yra, kad taisyklės nėra kaip ir aiškas ir jie tada nusprendžia, nu jo, čia nepatinka man tokie dalykai. O kad vakaruose labai populiarėjo socialinės vertybės, jo, aš apie tai čia nežinau, kiek jau kartų šnekėjau ir tema, kurios aš bandau privengti, nes aš apie tai tiek daug šnekėjęs ir tiesiog mane jau kiek galima apie tą patį šnekėti, bet nu, I guess Kai pritrūksta temų, galima šnekėti. Tie hype dėl Fallout 76, bet nelošiu dabar valošiu singlą ir nereikti jokio teamo. Nu, hype'inau ir nieks nežaidėjo. Nu, okei, okay, nuo pradžių tie hype dėl Fallout 76, dabar hype'inau dėl Fallout 76, bet aš neturiu su ko žaisti. Bet toliau sektas punktas, valošiu single player, nereikti jokio teamo. Bet tai yra co-op game'as, tipo išleido kaip co-op game'ą, jį reklamavo kaip co-op game'ą, o ne Fallout'o game'ą. Tengi nėra jokios istorijos, nėra nieko, ten visiškai viskas yra ant multiplayerio, nu, jį tam ir leido, tai aš nelabai suprantu, koks tolkas įžaisti kaip single player'į. Nes tai nėra Fallout 5, tai nėra pratesimas istorijos, jis neturi istorijos, tipo, tai aš nelabai ir suprantu. Aišku, atsiliepimai tragiški. Atsiliepimai šiaip tragiškai, aš pasidomėjau biškai ir tą video pažiūrėjau, kur man šiandien numetė tenais, my god, ten, nu, tragedija biškiuka. Tai jo, aš dabar vat ir tiesiog jo, o šiame eurų leisti, aišku, brangus game'as realiai. Tai va, tai tiesiog vat ir laukiu ir žiūriu, kas čia bus, nes, jo. Man tas pats ant PUBG atrodo pakils į oro kompas.
pas mane ventiliatoriui 2, man atrodo, neina padaryti, kad vienas veiktų ir neužtų, tai tada perkristų kampas. Pas mane žaidimų žaidžiam per kolonėlės fono garsas žiaurus būna. Au. Kaip čia, kodėl? What? Kaip taip gali veikti? Čia tipo gal kai garso kortos kontaktai kažkai arti kažko ir kažkaip pikapina triukšmą kažkokį, what? Sudėk geros aušintumus ir veiks daug tyliau. Normalsiai aušintuvai tik noriu padaryti, kad vienas veiktų. Niek nesuoja PC, tiek turi ir viskas, neina kažkaip pažiūrėti, kokius turi iš tikrųjų. Ne, tai čia esmė ir yra, nu tai... yra tie fanai, kurie daug brangesni, kurie tyliau veiks, bet tada jie, nu, nežinau, ar daug brangesni, bet jie brangesni to tylaus veikimo. Bet realiai, kuo galingesnis fanas, jis to garsio veiks, nu tai natūralu, man atrodo. Pažiūrėti, kokius turi, turbūt kažkaip eina, bet aš tiek irgi apie kompus nenusimanau, aš tau dabar nepasakysiu tikrai. Skamba kaip CSGO vienam žaist be botų. Nu, tipo, aš nežinau, gal Falloutą tai ir gali žaisti vienas, bet man atrodo visas pointas šito žaidimo yra ko pažaisti. Koks tu didžiausias laimėjimas e-sporte? Nu, turbūt nenuginčiam LCS'as. Bet matot, aš nežinau. Nu, aukščiausias, tarkim, pasiekimas e-sporte turbūt yra būtent LCS'as. Jo, taip sakyti, aukščiausias. Didžiausių laimėjimų, nu, aš didžiausių, ai, nu, vat kaip klausimas suformuotas, gerai, didžiausias laimėjimas tai buvo LCS'as, grinai, tai kad patikau LCS ir ten žaidžiau. Čia buvo mano pasiekimas, tarkim, tikrai didžiausias. Tai yra, laimėjimas tikrai didžiausias. Pasiekimas to tarp, aš nežinau, tai buvo vienas iš pasiekimų, jis truko 3 mėnesius, tarkim. Aš žaidžiau žaidimus ir tarkim tiek daug metų ir skirtingų žaidimų ir profesionaliai ir viską, tai jeigu reiktų sakyti pasiekimą, tai kad aš tiek metų iš viso iš žaidimų išsilaikiau ir gyvenau iš žaidimų, tai aš tą skaičiu kaip pasiekimą, bet laimėjimas tai LCS'as. Nervina, pavyzdžiui, užė per mikrofoną dar tas garsas, nu, visą laiką galima išmes kompo pro langą. Yra kancelinė e-sportė žaidėja dėl jo kitos veiklos kokios? Čiui ne. Čiui ne. Už čytinimą buvo, kur banus gavo, tenais už match fixinimą banus gavo, bet už kažkokią tai veiklą nesusijęsia, ne. Ten už toksiškumą rajotas yra užbanę žmonės ir panašiai, tipo jų žaidime. Bet ne, už kitą veiklą, kiek aš bent jau žinau, visiškai ne. Beje, aš priminsiu jums, kas norite, šiandien ir turite kažkokią temą, kurią norit pašnekėti ir panašiai, galim į Discordą susijungę mes pamėginti, tiesiog savo pasakot ir pagvildent kažkokią tai temą pagal jūsų pasirinkimą. Ir jeigu bus gera tema, gausit subą. Davai, padarom šitaip. O ar tai yra gera tema, nuspręs kažkaip, nežinau. Taip, kad jo, nesuprantu, kad žmonėm bijo. Gerai, žmonės gali bijoti šnekėti, eiti ir panašiai ir... bet jo, tiesiog, jeigu kažkokią temą jūs norėt kažkada pašnekėti, arba galų gale jums įdomu kažkas ir norit gyvai, nu, tipo, gyvų balsų tą padaryti, galim pamėginti, bent jau pažiūrėti, kaip tas veiks. Gerai. Šitą temą, kaip suprantu, jums nebuvo labai įdomi. O jeigu bloga tema, tai ban, teisingai. Arba vienas, arba kitas, arba subas, arba banas. Tikras testas. Jeigu italas turi pas save testas, tai aš turėsiu šitokį testą. Ateini Discordą ir bazarinį. Gerai. Tą aš tada nutrinsiu, nes, nu, kaip ir keletą nuomonių išgirdau, kad reiktų atskirti, bet tokia nėra, reiškia, labai ypatinga tema. Trumpai, oi, trumpai dar čia užsiminė apie tas vakarų kylančias idėjas ir panašiai. Prieš nepilną savaitę, man atrodo, turėjau daug pokalbio apie postmodernizmą. Nedaug pokalbį, o ilgą pokalbį apie postmodernizmą ir kaip tai takojo, nu ir kaip iš vis jis atsirado maždaug, kokia tai yra mintis jo viso, ką tai reiškia ir kaip dabar tai pasireiškia. Dabar gal apie tai nesiplėsiu, bet vienas iš tų punktų buvo, kad postmodernizmas realiai kaip ir nenori ir netiki mokslinių metodų. Nes apie tai mes pradėjom šnekėti apie tą visą mokslinį metodą ir kas yra faktas ir kad dabar tik faktų nėra, yra tik nuomonės. Ir jo, aš sakau, čia labai postmodernistinis požiūris ir tada turėjau paaiškinti, ką tai reiškia ir žodžiu, išsiplėtėmės, bet anyway, pointas yra tas, kad žmonės nelabai supranta, kas yra faktas ir kaip mes dabar prieinam iš viso prie faktų ir kas yra mokslinis procesas nelabai supranta. Kas man yra tiesiog visiškai
smegnis laužantis dalykas. Tai aš dabar truputį apie tai noriu pašnekėti ir tada parodysiu jums vieną, prieisiu prie to, ką norėjau būtent šiandien pašnekėti, bet pirmą matau eilutę. Eičiau, bet balsas visą gyvenimą mutuojantis, tai leisiu kitiems, lul. Kaip sudirbti žaidimų? Vokt pinigus. Šonas esi, man asmeniškai niekada nesisikė gerai žaisti kompiuterinių multiplayer stiliaus žaidimų, bet va, kai pasižiūri ar tave, ar kokį lolą žaidį susiraką, ar kokį va karkasą su OP kai šaudo, tai vos tik įsijungiu, nu įsivaizduoju, kad esu ar tu, ar jis ir game. Okei. Okei. Čia tik copy pasta, čia literally galima vat, nukopinti šitą, copy pasta ir spaminti šitą, bet kuriam čiate, žinai, vos ne. Čia geras buvo. Gerai, tai grįžtama prie to postmodernizmo ir... Ne prie to grįžtama, grįžtama prie kas yra faktas ir kas yra mokslinis procesas. Tai gerai. Ta mintis, kad faktai neegzistuoja, dabar yra tik nuomonės. Nu, visiškai bullshit. Kai aš sakau, kad žemė yra apvali, tai yra faktas. Tai yra moksliškai pripažįstas faktas. Tada kiti žmonės sako, bet tai gali ateiti ir įrodyti, kad tai nėra faktas, tipo. Mokslas tas pats. Arba aš pasakysiu, kad vat, žolė yra žalia ir ateis kažkoks, bet anksčiau gal galvoja, kad žolė yra kitokia ir dabar į ateitį mes nežinom, kad tai visą laiką bus teisybė. Va čia toks, ir atsirado toks, aš toks net susimašiau palas sekundėlę. Tai, kad į ateitį galbūt bus paneigta arba įrodyta priešingai, nu, arba pakoreguota, tai mes negalim to faktų vadinti, jo, ir aš susimašiau, kodėl tas žmogus tai man pasakė, ir aš pradėjau apie tai mąstyti ir kalbėti. Gerai. Mokslinis procesas yra toks dalykas, kur, tarkim, mes iškelim hipotezę, kad galbūt žemė yra apvali. Žmogus sugalvojo, galbūt žemė yra ne blynas, o apvali. Ir mes tada bandom įvairiausiais būdais tai ištestuoti. Nu, mokslininkai, aš sakau, mes, aš ne aš tikrai protingesnis žmonės, bet tarkim, mokslininkai tos ryties bando tą paneigti arba patvirtinti. Jie sukuria eksperimentą kažkokį, jie atlieka, užrašo pastebėjimas eksperimentą visą ir parašo popierių, tarkim, žemė yra apvali ir mes tą nustatėm pagal tokį tyrimą. Dabar mokslinis procesas tom ir nesibaigia. To neužtenka, kad tai būtų faktas. Dabar kiti mokslininkai turi sukurti visiškai kitą eksperimentą, kad patvirtinti ar paneigti tą teoriją. Ta, ar gali atkartoti rezultatus galų gale. Jie turi naują padaryti. Dabar jie tą padarys. Ir okei, jie lygiai tos pačius rezultatus gavo visai kitą eksperimentą sukūrė. Okei, treti dar padarys naują eksperimentą. Galų gale, kai praeina vat, visą šitą bandymų eigą visų tų ir nieks negali paneigti, tai tampa mūsų šiuo metu faktu. Ir jo, labai daug teorijų visokių būna, kad mokslas tobulėja, mes protingėjom kaip visuomenė, kaip žmonija, ir mes pakeičiam savo nuomonės, faktus pakeičiam, bet tai ir yra grožis mokslinio proceso. Niekas nėra 100% įrodyta, nu, tai yra, niekas nėra 100% amžina, va tam esmė. Visą laiką į priekį galim kažką mes atrasti, įrodyti ir pakeisti, bet tai yra mokslo grožis, tai nėra religija, kur viskas yra užrašyta, ir viską turim suprasti ir priimti taip. Aišku, ten dabar jau interpretuoja, nes reikia su laikais dasivyti, bet anyway. Tame ir yra grožis mokslo, bet vat, ką sako postmodernizmas, tai kad realiai mokslinis procesas tai nėra kaip dalykas, kurį reikia priimti kaip faktą, reiškia, faktai neegzistuoja, reiškia, yra tik nuomonės, ir vat visą tą paneigia. Tai vat man tas nepatiko, vat ką aš norėjau jums parodyti. Vat čia yra puslapis, nu, Wikipedijos puslapį, tokį radau, to aš jums jungsiu. Senos visokios teorijos, kurias tiesiog mokslinis tas procesas paneigia galų gale einant. Pavyzdžiui, anksčiau žmonės galvojo, kur čia tas buvo, anksčiau žmonės galvojo, čia medicina. Man atrodo, jo, anksčiau žmonės galvojo, ir tai buvo, nu, jų faktas tuometinis, kad kai dantis genda, tai yra kirmelė susirenka dantyse. Kažkokie kirminai. Toliau, aišku, gerėjo technologija, mokslas išrado naujų dalykų. Tai nebėra dabartinis faktas, tai buvo kažkada faktas žmogui. Ir čia yra labai daug įvairių čia, kai kurie sudėtingesni, kai kurie labai tupi flat earth, pavyzdžiui. Buvo teorija ir ją paneigė. Į ką galit pažiūrėti patys, aš aišku neišsiplėsiu visus eiti step by step, bet jo, va, tas ir yra pointas, kad daug žmonių nesuprato, kas yra faktas, daug žmonių nesuprato, kas yra mokslinis procesas ir daug žmonių, su kuriais aš šnekėjęsiu esu. Ir galų gale po valandos pokalbio aš prieinu prie tos temos, kad nelabai supranta, ką tai reiškia.
ir dabar ypač Amerikoje, ir kaip mes čia kalbėjom, kad vakaruose kitokie dalykai dabar pradeda eiti net į akademiją. Faktai ir mokslas pradeda vis mažiau ir mažiau rūpėti, nes dabar labiau rūpėti pradeda jausmai žmonių. Ir, nu, tą mimą nesakysiu to Beno Šapiro, bet tarkim. Gerai. Dabar čia to pasakysiu. Reikia neišblaškyti savo komentarijas karalius. Man reikia, tai būna įsijungi, kai įsijimą, ten mergai pašaunu ir galvoju, varau, dabar aš tai pavalysiu. Ir va, aš bandau CSLoš kaip Zoom, bet neišeina. Aš tai bandau kaip Forsakenas, pajungiu čytus ir žaidžiu. Todėl galėlė tavęs ir nekenčia visi. Dabartinis faktas gali keisti ateitį ir gaunasi, kad faktas yra tam tikro laiko patvirtintas faktas. Ne, tai yra faktas. Faktas yra faktas. Tai nėra, nu, nereikia papildomų minčių, tam tikro laikmečio, tam tikro mokslininko, to nereikia. Faktas yra faktas. Ar jisai gali keistis ateity? Sure, taip mokslas veikia. Bet faktas yra faktas. Ir nereikia iš žodžio faktas atimti reikšmę. Nes paskui, kai tu diskutuoji su kažkokiu žmogum ir pasakai, va, faktas. Ir pacituoji kažką, ar nu, parodai kažką. Kai tas žodis praranda prasme, žmogus tada žiūri tave ir galvoja, kad tu sakai nuomonę savo, o ne faktą. Nes vat žmonės, tai čia prideda prie to fakto, numenkina jo reikšmę visą ir ant kiek tai yra svarbus ir užtikrintas dalykas. Nu, tai jo, aš nemanau, kad reiktų taip sakyti, faktas yra faktas. Ir daugiau nereikia priedų, nes tada žmonės vat interpretuoti pradeda, kad a, tai galbūt galima pasiginčyti, kas yra faktas. Nu, jo, jeigu tas mokslininkas ginčkis, iškelk hipotezę, įrodik, kad tai yra priešingai, tada kiti mėgins patvirtinti tavo tą teiginį ir tada galbūt tu sukursi naują faktą, nu, bet jo, netaip naudoja dabar tą žodį. Vis tai mes savo svajonių vieniks faktorių žiūri ir po kokio gero pasirodymo pradeda svajoti ir galvoti, kas būtų, jeigu jie to dainininko vietoje būtų, ar pradeda testuoti savo balsą ir dainuoti kambaryje. True. Ką manai apie mūsų visų pievagrybį Grybauskaitę? Iš tikro, aš apie Lietuvos politiką visiškai nieko nežinau, nu, ne visiškai nieko, bet labai mažai žinau. Grybauskaitės visą kadenciją, man visos kadencijos praėjo kaip ir, nu, beveik jau praėjo. Aš nežinau, ką jis padarė, nieko blogo labai nepadarė, dramų nebuvo, nušalinimų nebuvo, bet jo, aš negaliu nieko apie ją kalbėti. Aš visiškai nieko apie ją nežinau. Mažu tema apie kažkokį praeities įvykį. Kai praleisiu šitą. Kokia tavo nuomonė, bet Doritos atsiradimą Lietuvoje? Come on, dude. Aš net nežinau, kai jie atsirado Lietuvoje. Who cares? Žiūrint karalių streamą, visada jaučiuosi kažko daugiau turintis praturtėjas. Nuostabu. Auga IQ tikrai ant akių. Ant akių auga IQ. Pačias skamba kaip karuselė. Vienas mokslininkas sugalvoja ir vis paskui tikrina. Taip. Čia skamba kaip mokslinis procesas. Tai ir yra grožis dalyko, kad tu hipotezę gali bet kokį iš... Kaip sako, kažkokia ten buvo, aš dabar nepamenu, kažkoks buvo labai geras situacija. Jeigu tu nori prisikapsyti prie tiesos, tai parašyk internetą kažkokį, nu, neteisingą teiginį apie tai. Ir žmonės taip stengsis tave įrodyti, kad tu klysti, kad jie atkapsys teisybę bet kokiu atveju vos ne. Ir buvo taip ir mokslinė, man atrodo, ne vieną kartą, bet vienas buvo kažkoks garsus, kur... Kažkas pateikė hipotezę ir kai kurie mokslininkai taip fucking supyko, kad jie taip bandė paneigti tą, bet galų galiai jie turėjo pripažinti, kad jis buvo teisus, nu net tiesiog jie darė eksperimentus, jie tik patvirtino jo viską, jo visos tas hipotezės. Tai jo, bet tai yra galingas įrankis. Apskritai, pyktis yra kai kuriems labai galingas motivatorius, pavydas galų galiai, labai galingas būna motivatorius kartais žmonėms siekti kažko daugiau. Kaip ir kai kurie nori įrodyti priešingai žmonėm. Čia yra visiškai niekom bloga priežastis kažką įrodyti. Nu. Labas vakaras, ramoju, visiškai pasimetęs savaitės dienose, vėluoju, sorry, nieko tokio. Ką turim gerų iš temų, šiandien vieną jau pašnekėjom, dabar biškai kitą pašnekėjom ir ją jau baiginėjau. Bet jo, šiandieną nusprendžiau open invitation tokį padaryti. Jeigu kažkoks žmogus turi kažkokią temą, apie kurią nori pašnekėti, mes galim Discord'e susijungti ir padaryti va tokį pamėginti eksperimentą, ar tas gausis pokalbis su žmogum balsu. Man atrodo, techniškai tai būtų labai nesunku padaryti ir perjungti gyvai. Tai jo. Jeigu kas turit kažkokią temą,
Arba norit kažkokią temą, arba nesutinka su manim dėl kažkokią pasakiau, ar kažką, ar norit pašnekėti ne čatą, nes čat vis tiek dilajus yra ir sudėtinga, kai man reikia su daug žmonių šnekėti. Tai aš labiau galėčiau fokusuotis tada į vieną žmogų, tai jeigu to norit ir išdrįsit, let's go for it. Galelė, žinai, kur tavo IQ su betutėmis lakioja, okay. O tau galingas motivatorius pyktis. Nemanau, kad labai galingas. Nemanau, kad labai galingas. Turbūt šiek tiek prideda, kai žmonės sako, kad tu kažko negali padaryti. Man tai motivatorius specialiai padaryti būna. Arba kai žmonės abejoja mano gebėjimais kažkokiais, man tai motivatorius, what fuck you, aš dabar specialiai tą padarysiu. Nu, tipo, biški prisideda tikrai, bet tai nėra pats didžiausias man motivatorius, tikrai ne. Kas bus su competitive gaming už 10 metų, kaip manai, bus Olympics? Kiek čia jau, prieš pusantrų metų, ar kur, ar prieš metus buvo antrosiose didžiausiose žaidynėse pasaulyje po olimpinių žaidynių. Čia Azijos Gamesai buvo. Jau buvo sportas, kaip parodomoji sporto šaka. Ir atrodo 2004 ar 2002, kada čia? 2002 turbūt metais. Ar 20. Nepamenu, kuriais vyks, jau žada jie padaryti kaip oficialią. Tai manau, per 10 metų visai įmanoma, kad gal ir olimpinėse kaip kokia parodoma jie padarys, bet žinau vieną dalyką, kad competitive gamingas niekur neišnyks. Nėra jokio šanso, kad competitive gamingas išnyks visiškai. Tai jo. O dėl olimpikų, čia klausimas. Klausimas, ar turėtų būti klausimas, ar reikia to. Man tai realiai nesvarbu. Tas visas mainstream dalykas ir to sporto mėginimas kišti į mainstream dalyką man neturi prasmės. Kaip ir ten visi džiaugiasi, o per televiziją rodo, who cares? Who cares? Mes turim savo platformą, mes turim streamimus ir internetą. Mes turim savo, kam mums reikia televizoriaus? Nu, dabar aišku padeda, nes tu gali rėmėjim pasakyti, kad man per teleką rodo, biški priedą tau to tipo legitimumo ir galų gale ryčio, tarkim, kai su rėmėjais kalbėjai, bet realiai tai nėra skirtumo. Žaidimai yra sportas, išaugs televizija, jeigu dar neišaugo, nu ir tiesiog visos tos internetinės platformos, YouTube'as, Twitch'as, tarkim, per kurias gali streaming game'us ir kontentą kurti, išaugs televizija. Jau dabar statistika, nu, ta rodo ir kodėl televizija bando inovacijas kažkokias daryti galų gale, kad per internetą ten galėtų jų žiūrėti laidas ir panašiai. Nes jie mato, kad tai yra ateitis, kad dabar daug žmonių ir televizoriaus net neturi ir kabinės neturi jau kurį laiką. Kam tą reikia, kai yra tokios alternatyvos kaip YouTube'as, ten Hulu, visi Netflix'ai. Tai tiesiog jo, manau, jo, man nesiplėsiu daugiau, tai va šitom ir paliksiu. Kas pritarėte, jog ši šukuosna labiau Tomui tinka negu ilgi plaukai? Mes, meškai, dabar labai simpatiškai bei vyriškai atrodo, nu toks atnaunėjęs ir gerai atrodantis, jau kokiam geimonį ir foto galima būtų. Aš visiškai pritariu ir nesutikau nei vieno žmogus, kuris nepritartų, kad man šita netinka labiau negu kad ilgi plaukai, tai jo. Sumokėčiau daug pinigų, kad pamatyčiau, kaip Ninja gauna Epic Victory Royale per televiziją. Ok. I don't care, aš neturiu tik. Why? Nu, kas per teliką žiūrėtų? Nu, kiek žmonių, kurie žiūrėtų per teliką, o ne per internetą? Nu, aš nežinau. Aš nematau tiesiog prasmės tame. Bet taigi jau dabar šitie gaming turnyrai surinka daugiau žiūrovų nei tam tikrų sporto šakų varžybos. Tai manau, gana realu ir greičiau nei po 10 metų. True. LoL finalai ten surinka daug daugiau negu ten badmintono ar ten random tokių sporto šakų, nes nieks jų nežiūri, nes nieks niekam neįdomu. Labai mažai ten žiūrovų susirinka. Tai jo, ta prasme, nu, aš pritariu, klausimas, supranti, labai yra daug stabdžių sukurtų, tarkim, kur galbūt priešinsis tam, o tam yra esmė. Bet realiai, ar turėtų būti, nežinau. Čia kas kaip nuspręs. Man tas tiesiog nerūpia, ar bus, ar nebus. Galbūt realiau yra tai, kad atsiras kaip, kad kažkada buvo World Cyber Games, kažkas tokio kaip olimpinės žaidynės elektroniniam sportui, nu, kažkas kitas sukurs su laiku. Gal tai yra net realiau, negu kad žaidimus į olimpinės įtrauks. Ir čia tiesiog bus panašaus masto, nes žiūrovų skaičių bus panašiai, tarkim, tik bus atskiras dalykas. Tai ir tada klausimą reikia skelt, ar čia yra blogai ar gerai. Ne, tiesiog mes esam savo paties dalykas. Taip, tas visas elektroninis sportas yra savo paties dalykas. Ir manau, išauks visą mainstreamą, jeigu dabar net negalima vadinti to mainstreamu. Bet jo, tegu būna, Azijos žaidynėse jau yra ir bus, nu, parodomojos
parodomieji žaidimai buvo, galbūt bus ir oficialiai. Sure, why not? Kodėlgi ne? Gerą šią temą priminė. Ai, čia šitą. Gerą šią temą priminė. Buvo ne kartą jau paties karalių užnekėta ta tema. Įdomu būtų sužinoti, ką žmonės masto, kurie to labiau domisi. Kas yra tie esminiai ginklai, einant iki kitų Olympics? Bet mes šnekam, likti turėjom vilti, kad ir LT turės savo komandą. Aš galvoju, kad tie, kas dabar sėkmingai dalyvavo Worlduose, jau ir dabar galėtų dalyvauti Olympics. Bet kas mums iš to? Entertainment jo, bet ar atskleidžia Olympics idėja, I doubt it, ypač mums kaip lietuvius abejotina tur ir nukirpo. Ta komanda, kuri žaidė LoL Worlduose, kad į Worldus patektų, ten buvo visai kita situacija. Nu, ten, tarkim, visai kita situacija buvo, bet jeigu kiekviena šalis galėtų siūsti, Lietuva dabar nepraeitų, man atrodo, nes vis tiek, nu, ne kiekviena dalyvautų, o dalyvautų tik tam tikros geriausios šalis. Ar ne, palauk, ne. Olimpinės visos dalyvauja, tik tai niekur aukštai neužimtų. Iš finansinės pusės būtų įdomus dalykas, nes kas finansuotų lietuvių komandos ir kvalifikaciją, tarkim, kažkokią, ir paskui kas siųstų tą komandą, čia irgi būtų klausimai, kuriuos reiktų atsakyti. Bet jo, mes dabar nusiųsime komandą ir jinai būtų sutraiškyta visiškai prašai. Nebūtų paskutinė tikrai, nes mes nesam tokie blogi, bet į topus niekur nepapultų. Tai Lietuvai tas nėra labai aktualu. Manau, Lietuvai tas tikrai nėra labai aktualu. CSGO būtų čempas daugiau surenka žiūrovų negu LKL. CSGO botų čempas daugiau surenka žiūrovų negu LKL. Ok, sure. O jo, Ramojau, jeigu tu parašei žinutę ilgesnę, tai tu gali nukopinti, nu, tarkim, nuo vidurio ir aš pratęsiu skaityti, nes tau rodys ją visą, bet realiai Twitch'as nukerpa. Iki skliaustelių dar matėm, o tada jau nebematėm, ką ten rašei. Bet jo. Atvėtas competitive gamingas. Jo, apie olimpines. Ok. Ne, viską pagavai. Nu, gerai, tarkim. Tai reiškia, labai mažai liko. Gerai, nu dar atsakant. Kas yra tie esminiai ginklai, einant į kitų olimpings? Nežinau, gal senos institucijos, kurios jau yra N metų vietoj. Ir kuriom reiktų labai adaptuotis ir gal jos to nenori iš esmės. Kai kurie ten aišku sako, kad tai nėra sportas, tai jo neturi būti olimpinėse. Nu, tai yra fizinis sportas, tipo, nu, tai to irgi neturi būti. Čia irgi kita diskusija yra labai. Iš viso kvaila ta diskusija yra. Tai yra sportas. Net yra e-sportas, tai yra terminas e-sportas. Ar bananas yra apelsinas, maždaug. Kodėl mes dabar turim bananą lyginti prie apelsino? Tai yra du atskiri dalykai. E-sportas ir sportas. Krepšinis ir futbolas yra atskiri dalykai. Tarkim, tai kodėl mes negalim pasakyti, kad krepšinis, futbolas, e-sportas. Jo. Nu, arčiau būtų lygint, nes sportas ir krepšinis, futbolas ir skirtingos šakos, skirtingos yra disciplinos e-sporte, ten, counteris, lolas. Bet realiai, ar yra labai didelis skirtumas, kad mes tiesiog išmesumėm tą diskusiją nieko nereiškiančią iš viso iš pokalbio. Ir visiems būtų lengviau, nes visi labai užsitikrina to, ar tai yra sportas. Doesn't really matter, nu. Tavo pakviečia Joe Rogan į savo podcastą, ką darai? Nu, why? Na, apie ką aš nekėčiau su Joe Roganu? Apie ką jis negali pasikviesti tūkstančio protingesnių žmonių, labiau kvalifikuotų pašnekėti, tipo. Karaliu, kurie lietuvių Twitch ar YouTube žmonės tave nervina labiausiai, ar buvo tokių, kurių išties nekentė dėl jų padarytų streamų ar YouTube video? Kad nekešiu kažko, iš vis praktiškai nėra. Aš galvoju, ar iš vis esu nekentę žmogaus gyvenime, kad nuoširdžiai nekentė žmogaus. Nu, tu prasme, ne, nu, nekalbu čia, tarkim, o masinis žudikas, nu, tipo, gali jį nekęsti ir panašiai, nu, aš, ne, nu, nėra taip, nu, man jis ne mano gyvenime, bet aš, žinai, nekenčiu žmonių. Savo eks, aš šito niekad nesupratau, apie tai pašnekėsiu turiu, bet pirmą atsakysiu tai, gerai, visų pirma, kurie lietuvių Twitch'o, aš kažkokio Twitch'erio nekenčiu, ne. Buvo kai kurie, kurie man padarė šlikštinių, pavyzdžiui, Pegasas, Chosenas, ten net Žygis buvo šūdų pridaręs.
ir mes turėjom, tarkim, ar nesutarimą ar kažką, su kai kuriais, vat ir dabar, nu, kaip ir mes nesutarėm gerai, nes ta prasme, why would I, nu, tiesiog, ne, man žmogus nepatinka, jis padarė blogų dalykų, aš nenoriu su bendrauti, nebendrauju, bet sakyti, kad nekenčiai, man tiesiog pohui. Nu, tipo, aš su jo nebendrauju, jis nėra mano gyvenimo dalis, jis manęs niekaip neįtakoja. Nu, tas žmogus, tai, jeigu tu nekenti žmogaus, nu, tu turi jam labai stipriai kažką jausti. Tie žmonės man visiškai nieko gyvenime, jokios įtakos nedaro ir, nu, neturi. Jie man padarė kažką blogo kažkada, tuo metu mes su jais, tarkim, aiškinomės, pasikoliojom, už savaitės tas žmogus yra viskas nulis tavo gyvenime. Tai ne, nėra taip, kad aš nekeščiau Twitcherio YouTuberių. Su užknisimu arba nervinimu, va, čia yra visai kitas klausimas. Man apskritai labai daug žmonių nervina ir užknisa. Ypač, kurie labai daug reiškiasi ten dalykose, kur nieko nenusimano. Nu, tarkim, nesvarbu. Vardint vardų gal nereiktų. Nežinau, yra, ta prasme, yra pilna visko ir YouTuberių ir visko, kur ten kartas, nu, dažniausiai neužnisa, bet bus video, kur užknisa. Nu, taip pat, nežinau. O kalbant apie savo ex, aš nežinau, aš niekad nesugebėjau nekesti savo ex, kodėl? Nu, man tas niekad buvo... Gal dėl to, kad aš neprisimenu blogų dalykų. Realiai, kuo daugiau laiko praeina, aš labai linkęs užmiršti blogus dalykus ir aš prisimenu tik gerus dalykus. Ir apie savo pirmą eks galiu tik geroje atsiliepti. Aš buvau jį tragiškas draugas, jeigu kažko, taip, nu, aš buvau blogas draugas. Jinai buvo nuostabus žmogus ir nuostabi draugė. Tai nežinau, kodėl aš turėčiau nekesius, taip, no. Paskutinė mano eks, tarkim. Ne, galiu šnekėti, why not. Nu, mes išsiskirėm, nes nesusišnekėjom, ten biškį pykčio buvo, bet tai buvo labai fainas žmogus, labai geras žmogus, labai nuoširdus žmogus ir labai nuostabus žmogus. Nu, bet tiesiog, nu, ne mano žmogus buvo. Tai kodėl apie ekstus savo turėtum labai blogai galvoti? Žinoma, aš neturėjau tokių atvejų, kad tenais išsiskirtumėm, kad ant manęs čytino, pavyzdžiui, nu, tarkim, neturėjau tokių išsiskirimų. Gal tada tu jaustum neapykantą žmogui? Bet ir tai klausimas, tu turėtum neapykantą jaust tada ant žmogaus? Turėtum blogai jaustis, faktas, nu, kad blogai jaustumas ir tau skaudėtų, bet praeina biškį laiko ir tada tu turi nekesti žmogaus, nes tą irgi dalyką galima suprasti ir labai priklauso, kai kuris žmogus tai tiesiog šlikštynė ir specialiai taip daro, kad tave skaudintų, bet ar tau reikia už tai nekesti, nežinau. Bet jo, nu, mano gyvenime taip nebuvo, tai tiesiog negaliu relaitinti. Jeigu šachmatai sportas, tai visas e-sport, sakyčiau, irgi yra sportas, tik kad dirba ne raumenys, o smegenėlės ir motorinės funkcijos reagavimas. Nu, true. Ką pasirinktum? Vieną, visą naktį stebėti žvaigždės su Italu, eiti dviesiai į pirtį su Pegasu. Visų pirma, eiti į pirtį, aš vapščia nematau pointo, man pirtis toks niekad nebuvo suprantamas dalykas. Tai toks, meh, ta veikla pati jau, su žmogum čia kaip ir su to, tarkim, bet veikla pati, man iškart sakome, reikia rinktis pirmą. Tai visą naktį stebėti žvaigždės su Italu, tai aš kaip įsivaizduoju su bet ko, su lygiai su to pačiu ir Pegasu ir Italu galima žvaigždės stebėti, nes tai gimtų pokalbis vis tiek. Nu, tu nestebėtum tiesiog į dangų visą laiką, tu pradėtum šnekėti su žmogum ir man atrodo, tada galima labai įvairiai pašnekėti su Italu, galbūt ir būtų įdomu pašnekėti, jeigu jis nusimtų kaukę savo nors sekundį ir taptų realių žmogum. Nes dabar, man atrodo, neįmanoma su pašnekėti. Jis labai dviveidis yra. Taip kaip jis elgas, taip jis kalba, kiek mes esam su bendravę, kiek jis man rašo privačiai ir tada, ką sako on stream, pavyzdžiui. Arba kaip elgas ir ką parašo, nu, visiškai du skirtingi žmonės ir tu niekad nežinai, tipo, tai ar kuris šiojo tikras veidas, ar nei vienas nėra. Tai galbūt per visą naktį arba jis mane papjautų, arba mes actually pašnekėtumėm bent vieną temą normaliai. Tai jo. Todėl aš ir atsisakiau ir idėjos ever su jo tak show daryti, nes tiesiog aš nemanau, kad būtų nuoširdus pokalbis ever. O aš labai vertinu nuoširdžius žmonės, kurie kai sako dalykus, jie juos turi meni. Aš tas stengiuosi labai daryti. Tai va, tame ir yra. Man ir daug mečių esančių beveik garantuoju, kad esportas grinai lygybės ženklas prie paprasto sporto, kaip ir krepšinis ar futbolas. Tik tai klausimas esminis, kad mes esam visiška mažuma, o dauguma turi pati iki to suvokimo daryti. O tas labiausiai realu atrodo po kokių 10-15 metų, kai užauks ir subręs dabartiniai iki mokyklinukai. Na, aš irgi žiauriai slidus klausimas, mažiorite iš jų gal apskritai nesidomėtės sporčiui.
Man atrodo, tai nėra taip nepopuliaru dabar, kaip tau gal atrodo. Nu, dar mes esame mažuma, bet nesame tokia mažuma. Žiūrėk, nu, dabar mes pilnus, taip, nu, žmonėje, pilnus stadionus renka į sporto turnyrus ir ten bilietus išparduoda ir viską. Tai yra dabar jaunų žmonių ir netgi ne tik jaunų žmonių, gan pasirinkimas didelis. Ir man atrodo, kad visai gali greičiau būti. Nu, bet jo, čia, jo. Aš pritariu, kad tai dar yra problema ir pritariu, kad tiesiog turi laiko daugiau praeiti. Bet man atrodo, kad niekur nedings sportas, visiškai niekur nedings. Vienokia ir kitokia forma tos varžybos jos išliks garantuotai. Ko aš labiau turbūt bijau, kad bus visiškai, gali būti visiškai nuvertinamas skillas. Tarkim, dabar matom, vyksta Hearthstone turnyrai, that's fine. Vyksta mobilaus žaidimo turnyrai. Ten kokia, ten to kur... Du taveriai šonus ir aš dabar pamiršau kažkokį ten klašas, nepamenu, kur per Gaimoną vyko, ten šaumačiai ir turnyras vyko, kur ten siunčia kažkur. Tokio žaidimo turnyrai vyksta. Kas man yra biškai baisu, kad į ateitį mažė žaidimų, kurie tikrai reikalauja dahuja skilo, pavyzdžiui, StarCraftas, holy fucking crap, ant kiek tai reikalauja įdirbio, mechaninio skilo ir tiesiog tas pats lolas, nu... Ir kad gali būti, kad tiesiog mažesnės, lengvesnės alternatyvos galbūt paims viršų ir jas bus įdomu žiūrėti ir daugiau casual žaidėjų bus, todėl daugiau pinigų tame bus ir aš to bijau, kad į tą pusę nueis visas. Gal ir ne, mat klausimas. Man atrodo, žmonės vis tiek norės varžytis. Ir norės varžytis aukštų lygių. Klausimas tik, ar už to bus pinigų ir susidomėjimas, jeigu tada bus įdomiau žiūrėti Hearthstone turnyro, nes ten daugiau mėmių ir daugiau pinigų ir ten, nu, tarkim, čia kaip pavyzdį pasakiau. Tai, vat, klausimas, į kurią pusę gali nueiti. Bet aš dėl to labiau bijočiau, ne dėl to, kad nesidomėsi sportu, bet kokiu sportu domėsis. Okay. O kaip tas dalykas, jog pasaulis sensta? Senos kartos atstovų yra žymiai daugiau nei naujos ir tas skaičius tik auks. Tai grįžtant prie tos e-sports scenos ar dabartinių laikų, sakykime, poros metų į priekį, sena nebus e-sporto ribos. Taip, jeigu aš gameris, aš ir 50 metų gamesiu, bet galiausiai atsiras kitų prioritetų ir teks sveikinti su tuo. Plius labai yra sudėtinga kalbėti, kas bus ateityje. Nereikia pamiršti, jog jau ir dabar nuolatinis įdėjimas per PC laikomas lyga. Nuolatinis įdėjimas per PC nelaikomas lyga. Pagal jokį apibrėžimą, pagal jokį mokslinį apibrėžimą, medicinos apibrėžimą, nelaikomas lyga. Tai čia nereikia taip sakyti. Tai, kad kažkokia babutė tai laiko lyga, tai nereiškia, kad tai yra laikoma lyga. Ten buvo išėjo... Ne, aš apie tai, aš kalbėjau apie tai, kur išėjo tas, kad įtrauktas priklausomybė, įtraukta į priklausomybių lygų oficialų sąrašą. Bet ten visiškai į tai patekti jau turi būti ligonis, actually, žmogus, o ne tai, kad ištisai sėdi. Ten trys yra punktai, kuriuos turėti tik žmogus, kurie yra labai sunkiai gyvendinami, nu, tipo, kad tu patektum, tai, nu, negalima ir gal. Bet gerai, jog pasaulis sensta. Jo, aš tą mačiau, kad, tipo, anksčiau buvo... Bet visas pasaulis formuojasi nuo to, ten ta kaip piramidė buvo, kad jaunų žmonių ir tipo sveikų žmonių daugiausiai buvo ir senų mažiau. Bet dabar piramidė kaip ir reversina, gimstamumas kaip ir mažėja, taip apsivertė šitaip, nu tipo, iš senų pagal amžių žmonių daugėja. Aš nežinau, kaip tai įtakos visuomenė visą, kaip tai įtakos biznius galų gale, kaip tai įtakos visą ekonominę situaciją, nes tai turi labai įvairių pasekmių. Bet, nu, kvalifikuoti žmonės labiau tą paaiškins. Pavyzdžiui, ten, nu, tarkim, kokių pasekmių. Visą laiką buvo taip, kad tie stiprūs jauni žmonės, kurie produktą dirba ir išlaiko, pavyzdžiui, senesnių žmonės. Bet kai tų senesnių žmonių ant tiek daugiau, kai jų nebeįmanoma išlaikyti mažėjančiai tai vidutiniai, nu, darbo jėgai, tai kaip tada visa ekonomika veikia? Kas juos išlaiko? Kaip, nu, tai jo, apie tai, tarkim, nesiprečiam, nes jo. Tai grįžtame prie sporto scenos. Gerai, čia ilga labai daug klausimų viename tu parašyti, aš mėginu nuosekliai apie viską pašnekėti. Jeigu aš esu gameris, aš ir per metų gaminsiu, bet galiausiai atsiras kitų prioritetų. Kaip atrodo, kokių prioritetų atsiranda? Nes man trim dur, man... Aš tiesiog... Jo, atsirado kitų prioritetų, aš dabar daugiau su žmonėm bendrauju, socialinį gyvenimą didesnį turiu, tarkim. Jo. Bet kai tu nebenorėsi žaisti, tu žiūrėsi tada. Todėl dabar kai kurie nežaidžia žiūri streamus, kai kurie žiūri turnyrus, bet
Aš nemanau, kad kažkas dings kažkur. Kai kurie žaidimai yra tiesiog įdomus ir tu žiūri turnyrus. Nu, kontentą tą žiūri kaip, kad, nu, tau net nebūtina žaisti labai, taigi, to žaidimo. Bet aš netikiu, kad tu nerasi laiko pagaimint. Ar tu įsivaizduoji, kokie bus žaidimo po 50 metų, tarkim, arba po 30 metų, galų gale VR'ai ir panašiai? Aš nemanau, kad tie, kurie yra dabar gaminti, tiesiog nustos visiškai gaminti. Nu, aišku, išimčių bus, bet ne, taigi rasi, kad ir valandą, kad ir 2 valandas ten per savaitę. Nu, rasi tu to laiko ir norėsi pagaiminti naujausią Diablo 16 dalį arba Call of Duty 28, kur, nu, aš nemanau, kad tai grėsia. Ir dabar yra močiučių ir senelių, kurie ir streamina net kaip gamina gėjimus ir tiesiog žaidimai yra bazinis žmogaus dalykas. Mes žaidžiam, mes gimstam ir žaidžiam. Mes žaidžiam su savo aplinka, su žaislais augdami, tada mūsų žaislai keičiasi, kai mes suaugstam žaidžiam su kitais žaislais, bet mes visą gyvenimą žaidžiam. Aš nemanau, kad tai grėsia. Doylas Bransonas gerai pasakė, jis pasakė apie pokerį. Bet tai tinka ir žaidimams in general. We don't grow old because we stop playing. Ne, we don't stop playing because we grow old. We grow old because we stop playing. Jo, šitai, man atrodo, jisai pasakė. Jis kalbėjo apie pokerį, bet, nu, tas principas veikia. Man atrodo, tą dieną, kai tu nustosi žaisti, nu, tu jau atsisveikini su visko. Man atrodo, žmogus yra tos, kuris žais visą gyvenimą. Jis tiesiog ieškos kitų žaidimų. Dabar, nu, mūsų prigimty tai yra. Dabartinės kartos, tie iki mokyklinukai, neįsivaizduoju, kas iš jų išauks iš vis, arba kažkokie autistai, arba no life prie PC, arba... Aš nemanau, kad taip reikia drastiškai sakyti, aš nemanau, kad tokia masyvi problema yra su vaikais ar kažką. Dėl nesutarimų kita tema. Aš manau, jog nesutarti su kažkom itin normalu. Išlaikyti savo nuomonę taip pat, taip. Šiuo atveju kartais susipyksti yra normalu, taip. Nes visada bandyti pristaikyti ar taikyti save prie kažko kito, ne kažką. True. Todėl manau, jog tavo pykčiai teisingi. Nesvarbu, kuris jos laimėjo. Teisingai ir turės savo nuomonę, nesakau, kad jie būti skabinusi nepalės, bet protingai turės. Jo, aš viską sutinku, ką parašai. Jo. O rimtai žinai prities naudą, ar kodėl taip manai rimtai? Ką būtent manai, kokia pirties nauda, tipo, išprakaituoji, tipo, organizmas įsivalo, aš tik tam, man atrodo, žinau. Matai, aš plaukt nemoku, aš realiai vandens nemėgstu, ten tų visų, nu, upių, ežerų ir panašiai, tai aš tas pirties gal 3 kartus gyvenime buvau ir tiesiog, why would I do that, jau geriau, nu, kažką kitką veikti, nu, tai tipo, tu dirbi dabar kažkur, jeigu tau pasiūlytų darbą Japonijoje susijusi su žaidimais, kurytum ten gyventi dirbti, aš nedirbau niekad jokio normalaus darbo, o mano darbas laikai buvo individuali veikla, tai žaidimai, komentavimai, treniravimai, ten susijęs su tom, nu, visiškai. Jeigu tau pasiūlytų darbą Japonijos susijusius žaidimais, kokį darbą, kokiom sąlygom, taigi viskas priklauso nuo detalių. Visiškai viskas priklauso nuo detalių. Pegasas, test parašė, nebantas sveikai. Jeigu būtų banintas, chatas neleisto tau nieko rašyti, rašytų, kad you are banned in this room. O aš atsilieku, chatą, kodėl neįtų? Nes tu klėdi. Paskutinį sakinį, kurį aš apie tave girdėjau, kai tu visiems savo streamo žiūrovom sakai, kad aš infošau atėjau su apsauga ir kad tu matėjai tą apsaugą. Kokį pokalbį galėsiu žmogum, kuris neskiria realybės nuo fantazijos? Kuri buvo mano apsaugoj? Ar paikutė man iki peties, ar mano draugė dar žemesnė? Kuri čia mano apsauga buvo? Nu, tu paėmėjai sukūrėjai visišką faktą. Ir savo žiūrovom jį kalbė, tai aš nematau tikslo kalbėti tokiu žmogum, kuris gali iš lempos ištraukti visiškai va tokį dalyką. Ir čia ne tai, kad, o, paprikolinau, arba tenais, o, man kažkas sakė, tu pasakai, kad pats matėjai. Nu, tai vat, koks dialogas gali vykti. Ir dar prieš tai, kai tu pridarai irgi prikalbėjai visiškai nesąmonį tenais galų galė senai, kai ilgą streamą darai ir aš tą postą parašiau Facebook'e ir siuntėt žmonės, kad mane reportintų ir man komentarus neigiamus rašytų. Už tai, kad aš pakritikavau tavo tą ilgą streamą, kad tai yra neatsakinga ir kvaila, ir kas buvo laiko įrodo, nes aš sakiau, vaikai kopijos, vaikai ir kopijavo. Okay. Su tavim žvaigždės stebėtų, sakė, okay, Clash Royale, va,
Clash Royale, jo. Turistas, kurva čia neprarūkius, nesuprasi, ką jūs kalbat. Nu, nelabai. O ką manai per žmonių skaičių pasaulyje ir ar nereikia jo kontroliuoti, nes kažkada ateis toks laikas, kad im trūkt materialų maisto ir toliau. Aš apie tai girdėjau, man atrodo, Jordanas Petersonas nesenai kalbėjo, kad realiai, ar jisai ar ne, gal ne jisai, kad realiai nėra didelės problemos, kad mes dar galim porą bilijonų žmonių dadėti be didesnių problemų. Ir esmė dar ta, kad yra labai daug tyrimų tipo padaryta, kad ties kažkur 9 billions tų žmonių ir sustotų maždaug tas augimas. Kad ten yra kažkokie faktoriai, kažkaip, kad, nu, realiai jis dabar greitai išaugo, bet kad tai nėra didžiulė problema. Bet jau, apie tai dabar yra mėmė su to ir Infinity War'u, to visu, tai yra šito, nu, Avengerių Snap'u, žodžiu. Ir aš tar knygą skaičiau tą, o Jezu, kaip man vadinos, kodėl aš ją pamiršau, Inferno, Dano Brown'o. Irgi panašių motyvų, kad jau populiacija per didelė, ten mokslininkas išprotėjo ir mėgino pats perimti tai į savo rankas. Tai jo. Aš nemanau, kad tai yra problema, bet aš per mažai turbūt tom domėjausi ir žinau, kad dabar pasakyčiau tau tiesiog. Šiuo metu galvoju, kad tai nėra didžiulė problema, nes girdėjau, kad protingesni žmonės taip sakė. Įpis kaip Indijoje vieno vaiko politiką ir kontroliuos kiekį. Tai nepadeda. Taigi buvo ir Japonija, ar kur įdėjus tą vieno vaiko politiką ir dabar jie jau grįžta atgal nuo tos vieno vaiko politikos, nes gimstamumas yra žiauriai mažas, ar kažkaip ten, kiek aš žinau, tai nesuveikia ir nepasiekia rezultato, kokį jie norėjo, kad pasiektų. Jezu, kiek čia timeout iš viso. Mėgstu grobti vaikus laisvalaikiu. Okei. Okay. Zdarov, Tomukai. Zdarov, sweetai. Freelanceris. Okei. Okay. Kodėl tu švepluoji? Nežinau. Pasakyk savo top 5 filmus. Top 5 filmus. Galima tiesiog serija. Man visa Rokio serija labai patinka. Interstellar, Beautiful Mind, Gladiatorius. Tiek iš karto išvardinau. Interstellar, Beautiful Mind, Gladiatorius. Šitie filmai man visą laiką labai patiko. Tarkim, ties tiek ir palikim, daugiau nesugalvoju. Buvo foto keletą. Ir dar žygis praėjo. Va, matai, kaip įmanoma kalbės, parodyk tu man foto. Dieve, žmogau, tai yra visiška nesąmonė. Ir dar žygis paliūdėjo. Visų pirma, jeigu jisai ir pasakė tą, jis iš tavęs dergiasi, nes jis labai dažnai prikolina ir dergiasi iš tavęs. Bet tai, kad buvo foto keletą. What the fuck, žmogau. Parodyk nors vieną foto. Nu, supranti, kaip at man reaguoti va tokį teiginį? Buvo foto keletą. Tai, nu, nebuvo, nes nebuvo apsaugos, what the fuck. Nu, tai neegzistuoja foto ir aš puikiai žinau, kad tu nematėjai tos foto. Nu, ir jeigu ir žygis pasakys iš tavęs paprikolino, ar tu kaip debilas patikėjai, nes žygis iš tavęs, nežinau, ar tu supranti, kad jis iš tavęs tyčiojas jau 3 metus. Nu, aišku, žygis iš visko tyčiojas ir prikolino, tai jis toks žmogus, bet, nu, what the fuck. Foto keletą, dar keletą buvo. Bet gerai, foto keletą. Tu sakei, kad tu pats matei. Tai dabar tu jau... Tai tau reikėjo sakyti, kad tu foto matei ir tada būtum parodęs savo žiūrovom tą foto. Jeigu tai gerai. Jeigu tai būtų teisybė. Jeigu tu būtum matęs foto ir tada jo, tu nebūtum savo žiūrovom sakęs, kad aš pats mačiau. Tada būtum sakęs, kad va yra foto ir būtum ją parodęs. Jeigu tu būtum tą foto parodęs, būtų iki manęs dėję 100% ir aš būčiau ją pamatęs. Nu, aišku, ten būtų Photoshop'as, nes nebuvo nieko to. Bet kadangi iki manęs tai nedėjo ir tu sakai, kad pats matėjai, tai tu dabar tiesiog triohalinė ant savo žodžių mėgini atgal grįžti ir kažkaip pakeisti savo originalų statementą. Va, ką aš matau iš tos tavailutės parašytos. Mėgink toliau. Sveiki visi, labas, Varnalė. A, mes apie daug ką šiandien kalbam, šiuo metu vat, apie tokias temas. Aš nežinau, kaip pasakyti tą klausimą, nes tipo, nu, vakarinėse paskambėjimuose temas labai eina į priekį ir jos kaip ir keičiasi, gan greitai keičiasi iš tikrųjų. Čia tai kažkas kažką parašo ir viską. Tai jo, šiuo metu vat, kalbam apie vieną, prieš 5 minutes gal apie kitką, tai jau ateini reikia iššokti dabartinę temą ir jeigu ką, vodė, aš timestampus dažnai rašau. Tai paskui vodai įsijungi ir matai, apie ką šnekėjom, nes realiai nelabai galima grįžti prie tų temų arba kartuot galų galę, ką ten, nu, ilgai šnekėjom.
tu tą foto matėjai ir tik sakai, kad kažkas kažką matė, kažką sakė, nes man taip skamba, nes taip ir yra. Vakaro įkarštis visiškas, visokių gerai žinomų plus visai neiškių veikėjų išklydo. Crash you doing everything right, I guess. Būtų foto, buvo foto ir žygis ją pakomentavo, kad čia karalius apsauga. Žygis atrodo patikimas. Tai yra vienas mažiausiai patikimas žmonių. Nes jis labai nerimtai internete bendrauja su žmonėm. Jis prikolina iš visko. Ir visų pirma, buvo foto, žygis pakomentavo, tai jo. Mane stebina tavo tupumas šiuo momentu. Nes tu actually patikėjai, kad tai apsauga ir tada sakai, kad pats matei apsaugą. Tiesiog tavo tupumas man yra holy fucking shit. Ir vat, čia ir atsako tavo klausimą, kodėl aš neturėčiau kaip dialogas tojim turėti. Apie ką mes šnekėtumėm, jeigu protelio tiek turi. Anyway. Nes kol kas konkrečiai nieko nesakėjai, o tik giniesi žygių. Jep. Nes nėra jokios fotkas, net nebuvo jokios apsaugos. Ir žmogus buvo pagaidintas ir tada eina per savo streamą. Ir kas svarbiausia, jo žiūrovai tikėjo jo. Nes jo žiūrovai intelektų nepasižymėjo niekad. Arba žiūri cirką, arba... Nes man pora žmonių realiai rašė... klipų siuntė man ir žvengė. Tipo, what the fuck, aš čia kalba. Aš iš to ir sužinau, kad tu taip sakei. Aišku, fotkės jokios nebuvo, nes neparodė on stream, nes jos nebuvo. Anyway, viską tai jau pasakiau. Man atrodo, reikia tą ryšti, nes aš nemanau, kad bet kur šitą diskusiją gali toliau nueiti, kai vienas žmogus kuria fantaziją, tipo. Parodik fotkę, parodik bet kokį, nu, ir tada mes pažvengsim ir viskas. Ar man tik atrodo, ar tu dažnai specialiai darydavai tokias situacijas, dabar neminėsiu, jog būtų daugiau dramų aplink tave, ar tik kokį streamingį palieki, ar dar ką, kad daugiau žiūrovų gautum bent tą temą. Aš taip galvojau, aš visą laiką taip galvojau, kad pegausiu visos tos dramos yra fake, kad jis gautų daugiau žiūrovų, nes jis, nu, jis taip gavo žiūrovų, realiai jis taip gavo žiūrovų. Paskui, einant laikui, aš pamačiau, kad ne, taip nėra iš tikrųjų, bent jau aš taip galvoju, kad taip nėra iš tikrųjų ir kad jis tiesiog... Tyčia, nu, taip pusiau netyčia, tiesiog įsiveldavau tokios situacijos. Taip mačiau. Gerai. Rodik, kai matėjai. Pirksnis jau eina iš streamą, nu. Nu, dar ne. Jokios foto nėra ir trolling next level. Aš tikiu, kai esi kažkokį photoshopą matė, arba vapšė nesusijęsia fotkė, kur tiesiog patikėjo visiškų absurdų. Aš tikiu, kad taip buvo. Aš neįsivaizduoju, nes su kuo. Aš tam infošau dar tiek trumpai buvau iš tikro. Mes su... Pirmą infošau dieną aš atėjau su Paika ir Ugne. Mes atėjom, tenais pasisveikinom su žmonėms, su Laurynu, su kai kuriais ten organizatoriais pašnekėjom. Ir mes išvarėm. Mes paskui jom valgyt su Stoniu ir jo Hebra, man atrodo. Mes varėm valgyt. Ir... Į Kregždutę, ar kaip ten tas vadinas, nuėjom pavalgyt. Tada varėm į miestą, jo, į pizzeriją varėm, dar kažkur varėm, kažkur, į vyninę varėm, ne, į viską barą varėm. Jo. O tada kitą dieną, man atrodo, mes iš viso ten, infrašau, 5 minutėm buvom užsukę. Ir tada varėm į kodėl ne. Tai mes tam infrašau net nebuvom realiai labai daug, ten labai mažai buvom tais metais. Aš net nežinau, man atrodo, aš su niekom net nesifotinau infrašau. Jeigu teisingai pamenu, tai, nu, tiesiog, holy shit, Pegasai. Ir jeigu po viso šito, tu vis tiek nepakeisi savo nuomonės, ta, nu, god damn, tu tamsus tada žmogus. Labas, ponas Domce, labas. Pritariu, kad Interstellar labai geras filmas, o ką jau kalbėti apie garso takelį true. Pamatė tave su draugais ir paminėjo jos kaip apsaugą. Aš net nepamenu, realiai, kas ten būtų praėję kaip apsauga iš mano tų draugų. Žinau, kas su NBS'u ten susitiko, man atrodo, ir su keltą organizatorių, ir paskui su Stonio ten kažkuriais. Ten gameriai, kuriuos visi žino. Nebent Pegasas nežino ir random žmonės palaikė, bet aš nepamenu, aš fotkinau su kažko, va tam yra esmė. Bet jo, pats matė jisai, pats matė fotkę kažkokią, ant kurios kitas žmogus pasakė kažką. Žodžiu. Keičiasi jau nuomonės ir statementai, tuose klipuose buvo visai kitaip. Anyway. Akysia tas video apie gasą, kur varo su fūra ir miega pisa per šalikelės bortus, pramerkė vos akis, kas čia dabar vyksta, tipo supykęs, kad su geimu kažkas. Okay. Kar, kokius mokslus baigiai, kad gali nuspręsti žmonių smegenis turi masę ir sugebėjimus? Reikia nuspręsti, reikia mokslus baigti?
Jeigu paklausiu, kiek bus 2 plus 2, tu pasakysi 6 ir tom tikėsi. Ar man reikia kažkokius būti mokslus baigus, kad pasakysi, kad tu debilas? Visų pirma, net nereikia klausti, kiek bus 2 plus 2. Aš turiu teisę pasakyti, kad tu debilas. Aš manau, kad tu debilas, pavyzdžiui. Aš turiu tam teisę. Tam nereikia būti mokslus pabaigus. Ar aš būsiu teisus, yra visiškai kitas klausimas. Bet aš turiu tą teisę ir nereikia jokių mokslų baigti. Tai reiškia, aš galiu nuspręsti. Vat iš to, ką kalbam, aš žinau, kaip buvo iš tikrųjų. Ta prasme, ta diena, kai aš apsaugas samdysiu, aš būsiu super žvaigždė. Aš toks nesu, man tikrai apsaugos nereikia. Per tą info show Rekzitas buvo prisipisęs su to dalbajobu ir buvo pagaidinti ten, paskui aišku, kitą istoriją pasakojo. Ir dar turbūt prisipis ne vieną kartą kokie autistai. Tai jau kai man apsaugos reikės, tai jo, aš ją samdysiuos, kai būsiu žvaigždė ir grinai man ten į gyvybę grasinsis kažkas. Nežinau. Tai jokios apsaugos nebuvo. Tai, kad tu savo žiūrovams ir visiems pasakoji, kad tu matei mane su apsauga, čia yra absurdas. Ir kad paskui dabar tu sakai, kad tu matei fotkę. Ir kad tu ją patikėjai dar yra absurdas dėl to, kad Žygis kažką pakomentavo. Tai man yra absurdas. Visa tai man parodo, kad tu smegenėlių turi labai mažai. Pas tavi kritinis mąstymas yra labai žemo lygio. Tai va todėl aš nusprendžiau, kad tu toks esi. Man nereikia jokių mokslų būti baigus, kad aš tą nuspręščiau ir tokią nuomonę susidaryčiau. Kaip ir tau, nereikia jokių būti mokslų baigus, kad tu susidarytum kokią tik nori nuomonę apie mane. Dabar ar jinai bus teisinga ar ne, kaip ir minėjau, bus kitas klausimas. Bet tu man nerašyk, kad kokius mokslus baigiai. Nes tai yra tragiškas argumentas. Čia lygiai tas pats argumentas, kai žmonės ateina ir sako, tu neturi turėti balso šitoj temai, pavyzdžiui, apie prievartavimus, nes tu nebuvai išprievartautas. Nu, arba tu negali šnekėti apie juodaodžių problemas, nes tu esi baltasis, arba tu negali šnekėti apie moterų problemas, pavyzdžiui, ten aborto išius, nes tu esi vyras. Čia yra absurdiški argumentai. Taip neveikia diskusijos, taip neveikia niekas. Ir vat šito pasakymu tu man toliau įrodai, kad tu nesi kritiškai mąstantis protingas žmogus. Dar reikia atsakyti kažką? Šauk dar. Aš čia visą dar pusvalandį būsiu. Prie rašymo nesikabinėkit. Mes visi supratom, ką jisai panorėjo pasakyti, tie, kurie kabinėjęs prie rašymo, o ne prie minties, irgi niekur geriau diskusijos neprives. Ok. Tyčia, netyčia, bet nu kiekvieną kartą streamą kažkas vis atsitikdavo. Come on, tos failus darydavo savo, bet for all. Neturiu nieko blogo prieš jį, žiūrėjau jo pasisekimo daugiausiai žiūrovų stream ir visai buvo entertaining. True. Aš porą streamų irgi žiūrėjau ir buvo visai entertaining. Netgi kai aš nepritariau visam tam idėjui, aš negaliu ginčytis, kad tai buvo entertaining. Nu, čia yra, man atrodo, du skirtingi dalykai. Entertainmentas ir ar tu pritari kažkam, nu, čia, jo, aš irgi žiūrėjau ir keletą streamų. Bet jo, tai žmogus 9 sperma banus gavęs, aš nežinau, kai kurie buvo tikrai bullshit, aš pritarsiu, kai kurie buvo tikrai fucking, nu, nepelnyti ir bullshit, nu, bet pradėkit kitą žmogų, kuris 9 Twitch'e banus gavo, nu, čia jau tu turi, arba nemokės skaityti taisyklių, arba nesuprasti taisyklių ir daryti nesąmonę ant nesąmonės. Ok. Vakarin žamas, tu mykla. Vat aš nemanau, kad yra stumykla. Vat aš tikrai nuo širdžiai nemanau, kad tai mes kalbam ir šnekam, kad yra stumykla. Mes ryškiai nesutariam dėl tam tikrų dalykų ir turim nuomonės. Aš tiesiog noriu žinoti tavo kompetenciją, nes galvojau ir tavo prielaidom patikėti. Nu, aš manau, labai aiškiai paaiškinau tavo. Dešimt banų? Ai, nu, aš galvau 9, anyway. Nu, aš labai paaiškinau, kodėl kompetencija visiškai neturėtų jokios įtakos turėti diskusiją, kurią mes dabar turim. Ir jos nereikia tam turėti. Nuomonė turėti kompetencijos nereikia. Jeigu reiktų kompetencijos turėti nuomonėj, tada 99% žmonių turėtų užsičiaupę vaikščiot. Ta prasme, literaliai, visiškai užsičiaupę ir apie nieką negalėtų šnekėti niekad. Nu, tai žinai, anyway. Prieldom žmogus, kuris buvo vietoje ir sako, kad nebuvo jokios apsaugos, kurį žino ir iš vis matėjai. Ai, nu, čia apie tai net nešneku, aš apie tai visą šnekėjau, aš nematau tikslo, tipo, kartotis, nu. Tai buvo visiškas absurdas ir visi tą žino, ta prasme, išskyrus, vat, kai kurie Pegaso žiūrovai, kurie actually jo patikėjo, nes jis tą pasakė. Nes
pamatė kažkur kažkokią fotkę, kurios beje dar nėra ir nieks nemato, nu, aš nemačiau, iki manęs nedėjo, ir Žygis pakomentavo. Tai reiškia, ant tiek visi suprato, kad tai mėmė ir džiaukas, apart Pegasą. Nu, nes jeigu kažkas bent pamanytų, kad tai yra tikra, man būtų palinkinę, nes nu, visi dramos internete dievė eina, kažkas apie kažką pasako, kažkas apie mane pasako kažką, už 2 sekundžių aš gaunu tą klipą dažniausiai, kad žiūrėk karalių. Iš jo žiūrovų, tipo, nu, kad mano reakcija gaut. Tai būtų ten kažkokia fotka, kur žmonės patikėtų Žygio komentarų, visų pirma, aš nežinau, ar Žygio komentaras tai buvo, net, nes aš ir to nežinau, ar tikėt, bet galėčiau patikėti, nes Žygis labai daug dalykų yra paprikolinės. Bet jo, aš nežinau, ką daugiau apie tai sakyti, viskas pasakyta. Bet pala, 9 pramabanai, 10. Is it the fucking true? How that even possible? To bent už... Jo, taps labai daug ir atbanint... Atbanindavo buvo ten, po pirmo, man atrodo, perma bano buvo... po pirmo, man atrodo, buvo perma bano ta akcija išgelbėkim nykstančius Pegasus, kur ten siuntė fotkas, kad atbanintų ir panašiai, man atrodo, po pirmo buvo, ar ten nepamenu. Tu pirminis šaltinis, Žygis antrinis. Gerai, šaltiniai netaip veikia, kiek aš žinau. Dabar vėlgi, kompetencija mano, aš nesu spaudoj dirbęs, bet man atrodo, kad tu vardintum pirminį šaltinį ir antrinį. Gerai. Atsitinka įvykis. Tai to įvykio yra pirminis šaltinis ir tada jeigu antrinis šaltinis tą patį dalyką patvirtina, tada, tipo, tada reiškia, tas dalykas galima į naujieną skleisti, nes tu turi 2 šaltinius, kurie patvirtina. Kai visiškai skirtingi dalykai yra sakymi, tai nėra, kad vat, vienas pirminis, kitas antrinis, nes tai implantų, kad mes tą patį dalyką bandom patvirtinti. Bet čia tiesiog aš prisipisau prie žodžio reikšmės, bet aš puikiai supratau, ką tu turėjo meni. Esmė yra tokia, kad Žygis parašė prikolą, tu nesupratai, kad tai prikolas, ir tada visam savo streamui sakai kaip teisybė. Ir aš tau ir sakiau, aš dabar vat, po viso šito, jeigu tu iki dabar nepakeisi savo nuomonės, nu, tiesiog aš neturiu ką tada kalbėti. Aš puikiai tikiu, kad tu tada manęs nei klausi ir tai buvo nei ką, tiesiog patikėjai Žygio prikolų kažkokiu ir varėjai su to. Bet va tas ir yra mano, grįžtant prie pačios pradinės minties. Why? Kodėl? Kodėl tą reikėjo sakyti iš viso? Nu, kodėl tada, jeigu tu nežinai, mano nuomonės net... Pavyzdžiui, aš dariau tą laidą apie It's Sky Lol. Kai aš padariau trumpą, ten 15 minučių, kai jinai išgarsėjo apie ją. Aš mėginau iš visų savo įmanomų resursų ir jos paklausiau keletos klausimų. Ir surinkau klipus ir iš visų įmanomų pusių bandžiau nešališkai parodyti tą žmogų apie tą žmogų. Ir man atrodo, tas video gan gerai gavos. Nes aš suprantu, kad apie kitą žmogų tu random šnekėti šūdų kaip ir neturėtum. Ir aš nemanau, kad esu šnekėjęs apie Belenką. Nebent... tiesiai su juo susijęs ir jis man kažką padarė ir tada iš tos pusės aš galiu šnekėti. Nu, bet va tas ir vienas klausimas, tai kam tada šnekėti? Va, kažkokią fotkę kažkur pamatėjai, kažkas kažką paprikolinė, tada eini savo žiūrovams, kurie patikės bet ką, kad tu sakai, viskas nesąmonės aiškini. Nu, tipo, what the fuck? Dar tokius absurdus, nu, tarkim. Bet jo, va tas ir yra. Man kaip ir pohui, man tada parodė tą klipą, aš tiesiog pafispoinau, gal, okei. Okay. Į gyvenimą neįtakoja. Ir, pavyzdžiui, va čia tema atėjo, ar tu nekenti kažko, ar aš nekenčiu Pegasų. Ne, man nesvarbu. Man tiesiog nesvarbu. Man po valandos žmogus visiškai, nu, nefunkcionuoja mano, nei yra ten į gyvenime, tai kodėl aš tačiau nekia žmogus. Okay. Patarimas, niekad netikėk nieko, apar savimi visi mato viską. Niekad netikėk nieko, apar savimi visi mato viską pagal savo prizmę. Visi skirtingai supranta problemas ir apskritai viską. Visi taip pat perdoda naujienas ir tai yra rumors skirtingai. Okay. Ar tai, jo, okay. Visą story nežinau, bet tai whatever su apsaugo ribė, su šlepetėm iš gažinio argučinų, whatever, nebuvo apsivėmęs, apsimyžęs ir kažkos clown fiesta nebuvo, tai chill dudes, all good. Tikrai esu vėmęs, bet apie tai neštikam. Labas, Kibrinė. Tai buvo tiesiog nekritinė info. Nu. Ir aš negalvojau, kad kažkam skaudės. Nu, realiai niekam neskaudėjo. Tiesiog... Nu, gerai. Aš manau, nėra prasmės. Tiesiog nėra prasmės. Tai jau kartojau 2 kartus.
palei savo prizmę, kur galbūt tiesa yra visiškai skirtinga ir visiškai kitaip samata. Ok. Ar gyvas pavyzdys, kaip miego trūkumas negatyviai paveikęs. Ok. Pavyzdžiui, apie mane prieš 15 minučių, kad aš debilas. Jo, čia mano nuomonė. Ir kodėl aš taip galvoju? Tavo tekstų remiuos. Tavo mintim, tavo tekstų ir tavo poelgiais. Ne gandais, ne prikolais, ne kažkokia fotka su photoshopinta, kur kažkas, beje, jos dar nematė niekas, tik tu pasirodo ir galbūt žygis, jeigu tikėsim tavo žodžius, tai ne kažkokia įsivaizduojama situacija, aš savo nuomonę susidariau. Tu tą nuomonę kaip faktą perdavė savo žiūrovams, visiems kaip faktą, aš mačiau, sakai. Nu ir aš prisimenu tą klipą, nu grinai, tu užtikrintai sakai, aš mačiau ir visą tą, nu, padarėjai. Kad aš turiu nuomonę apie tave, kad tu nesi nei kritišką mąstymą labai turi ir kad esi debilas, aš ją susidariau ne iš hipotetinių situacijų, kurios neegzistuoja. O skaitant tavo čatą, žiūrint į tavo poelgius, kuriuos tu darėjai on stream, kuriuos tu sakai, ką tu darėjai, supranti skirtumą. Va čia yra skirtumas. Ir jo, mes visi turim teisę į nuomonės. Ir klausimas yra, ant kiek mes būsim teisūs. Aš susidariau nuomonę, nežinau, gal aš visiškai klystu. Gal tu dabar prikolini iš manęs ir trolini. Aš šito negaliu žinot, bet aš tokią nuomonę susidariau. Kaip ir tu susidarei nuomonę iš visiško absurdo, tarkim. Ir mes turim tokias nuomonės, ir mes turim teisę jas turėti, ir tam kvalifikacijų nereikia. Tai kame problema. Ir tai true ir daug faktų patvirtina, o ne mistinė fotka, kuris nėra. Ok, labas vakaras, labas vakaras. Maniau, tokiom išvaldom tu neturi pakankamą info. Jo, kaip ir sakau, tu irgi. Bet mes abudu galim tokias nuomonės susidaryti savo. Aš ją bent jau pagrindžiau dalykais, kurie yra realūs, o ne fantazija. Nes tu rašiai tas eilutės, kurias aš perskaičiau, aš tom pagrindau viską. Ar tu tą patį žymi streamerį? Ką reiškia žymi? Taip, jin tą patį. Su apsauga ir tapkim. Atsakau, reikia kokią dieną tapkės iš galiu nusipirkti ir apsaugą užsisakyti. Čia būtų meme over the top. Kaip ne, nu reiškia, kai žmogus reiškianti savo nuomonę daugumą yra įdomus. Geriausia būtų, jeigu pažygis patvirtintų, kad nematė jokios foto, kur tada Pegasas dėsas. Na, aš žinokit, nebejoju, kad žygis tikrai galėjo paprikolinti. Nu, tapsia, kiek mes su žygiu turėjom tų mimzų ir prikolų ir pykčių dėl prikolų, tarkim. Nu, tiesiog jo natūra tokia, jis nieko rimtai nepriema ir viską, nu, žiūri per tą prizmę. Buvo foto, kur tu su keliais bičiuliais ir vienas buvo rimtai pasportavęs. Kuris šiandien buvo pasportavęs? Info show. Info show. Su kuo aš sutikau per info show? Su kuo aš fotkinausi dar visų pirma, nes aš ten trumpai buvau. Kad būtų pasportavęs, aš dabar galvoju. Esmė yra ta, kad mano draugai, kurie yra pasportavę, nelabai info show eina. Čia nebent senieji ceseriai. Bet ar jie buvo info show? Šitam paskutiniam info show nepamenu, ar buvo. Jie man atrodo jau kaip ir kutino. Anksčiau būdavo info, tie senieji ceseriai, ten marozų marozai. Jos tikiu, kad galėtų sumaišyti su apsauga. Bet jo, anyway, gerai, buvo fotka. Nu, ok. God damn. Draugą turiu pasikačiuosi, turiu apsaugą, sveikinu. Tikėčiai, jeigu tas paskas eiti ant vandens. Gerai, nesvarbu. Kibirinė tikrai yra gan žymi. Viena populiariausių panų streamerių dabar Lietuvoje. Kiek jų yra? Ne tiek daug, kokios šešios gal, tarkim, penkios, kur reguliariai, tarkim, streamino. Anksčiau buvo mažai, anksčiau buvo paikutė Greta, kurios tiesiog kontroliavo viską. Paskui atsirado daug daugiau. Nu ir iškilo daug daugiau, dabar vat, ir Rubinutė, ir Pamaiva, ir ta pati Emilija, ir Kibirinė, ir Paika, nors nereguliariai, ir Greta. Dabar jų gan daug yra, tik čia klausimas kaip reguliariai, bet jo, Kibirinė tikrai priklauso į tą ratą, nu įeina populiarumą, tarkim, daug ir žiūrovų, tai geriam kaip viską. Gal gali būti, kad foto ne iš info show, bet buvo patikta kaip iš info show. Nu, aš gyvenime nesu buvęs su apsauga, tai žinai, bet su pasikočiotais draugais, jo, esu nusfotinęs garantuotai. Kokiu metaksą, blėt, nusifotkinau prieš 3 metus ir galbūt čia mano apsauga, žinai. Jo, aš neįsivaizduoju, vat, aš nemačiau net tos fotkas, aš net neįsivaizduoju. Tai va, anyway, nesvarbu. Man tu esi įdomi ir, okei, okay, daugumą, bet man įdomu, kokį tu iš
personal pusės ir ką manai apie save, kad ir kaip kvailai tai skambės, aš turiu daug pagyrimų turiu visiems. Jo, jisai beje komplimentų šiandien visiems dalina, tai... Gal gandras sumaišė, blema, gandras aukštas, holy fucking shit. Kokie tiesniai cesariai, kokie nikai, žudas, kamilka, kokie ten dar, o jezu, lakis, unas, visi šitie nikai, man dabar stringa nikai, o jezu, šitos prisimenęs su jais daugiausiai nu, bendravau. Ne su visais bendravau, bet nu, su tais daugiausiai yra te... Kokie ten buvo, kas Ultra H žaidė senai, Fortakas Ultra H ten būdavo, ten tik kauniečiai kur būdavo, aš dabar... Blemba, nu, ne, anyway, nesvarbu. Dešimt kokių gal? Didesnų tiek yra? Gal. Virš 15. Čia, tipo, streamerių planų, blemba, aš netiek nežinau tada. Tikrai yra virš 15 planų streamerių, bet aš gal kalbėjau, kur biškai daugiau publikos renka ir panašiai. Actually, nežinau, gali būti ir daugiau. Arba tos, kur ilgesnį laiką išstreamino, nes būna taip, kad atsiranda ir tada po poros mėnesių arba ten 3 mėnesių išnyksta. Tokių pamaivų ir bandyčių nelaikau, ai, bandyti va visai pamiršau, bandyčių nelaikau rimtom ar protingom, bent jos turi savo publiką, I guess. Kibrinė gal šiek tiek labiau prie protų. Matai, aš nepažįstu nei vienos iš jų realiai. Su pamaiva ir, pavyzdžiui, Rubinutė ir Bandytė, vieną kitą tik gyvenime kartą esam susitikę. Su pamaiva ir Rubinutė per šitą gaimoną. Su Kibrinė irgi gal porą kartą tik buvau susitikęs, bet aš jų nepažįstu. Va tas yra. Aš tiesiog jų nepažįstu. Aš nieko negaliu spręsti. Iš to, ką mes matom per streamą per žmogų, tu jo nepažįsti realiai. Tu niekad negali spręsti nieko. Tai ką aš esu matęs ar panašiai, aš niekad negaliu... Nu, nieko nesakyčiau per žmogų. Nes tu niekad nežinai, ar tai persona, ar tai yra tikras veidas. Tu niekad nežinai, kas jo gyvenime darosi tą dieną, arba tais metais. Gal jisai yra tragiškai emocinai būsinai, gal jis visai kitoks žmogus yra. Nu, tiesiog tu negali tokių dalykų žinot, kad nuspręsti. Aš tiesiog nežinau. Aš nelaikiau nei rimtom, nei neprotingom ar kažką panašiai, I guess. Lygiai dabar, kaip ir apie Pegasą, kai išnikėjom, kai sakiau, aš techniškai net negaliu žinoti. Aš dabar sudariau tokią nuomonę ir jinai gali pasikeisti. Ir jinai vat gali pasikeisti ir... Nes realiai aš jo nežinau. Kaip ir sakiau, kad gal jis čia dabar prikolina iš manęs. Bet dabar, kai jisai sako, ką jis daro per visus tuos metus, kiek aš žinau, ką jis daro, man, nu, ką sako, tokią nuomonę sudariau, bet... Ta patį sakau ir dabar su Rubinutėm ir pamaivom. Čia tikriausiai, ar prisimeni, gal tokį cesarį killeris? Ne. Neprisimenu koks vardas, bet žiauriai grįžai savo dar serviu, kad turės savo. Ne, neprisimenu tokį. Čia tikriausiai geriausia, ką galima pažiūrėti, kad nesudurinu. Jis iš Kauno, tai galbūt. Jo, aš pagrindę tos kauniečius ir žinau, nes aš į Kauną atsikrausčiau ir Kaune daug tų turnyrų vykdavo. Ir mes dažnai kovodavom su kauniečiais, nes vilniečiai būdavo per gerį, jie visą laiką laimėdavo, beveik visą laiką prieš visus laimėdavo, bet mes prieš Kauną, Klaipėdą prieš Kauną kovodavom ten. Man apskritai labai patinka apie žmonės, matyti, kokie jie prieš vienus žmonės, prieš kitus, kai jie atsako į teigiamus dalykus ir į neigiamus. Smagu analizuoti viską, tiesi mano streamerių sąraše, kurios stebiu, bet ne iš pervert pusės ir ne dėl to, kad esi mergina, man atrodo, kas tiesiog šaunį ir man taip patinka. Toks wholesome. O tai apie Pegasą sprendi dėl streamo? Ne, aš paaiškinau, kodėl aš sprendžiu dėl Pegaso. Karelio, tu savo prieštaravai? Nope. Karelio, aš fotogeniškas? Tikrai ne. Apie vienus gali kalbėti, apie kitus jau negali. Kur aš sakiau, kad apie vienus gali, apie kitus negali? Kur aš savo paprieštaravau? Ir Esioras ką parašė? Tai Pegasas sprendė, aš pasakiau, dėl ko aš apie Pegasą sprendžiu. Ir kaip ir sakiau, aš galiu visiškai klysti, aš tą sakiau prieš pusvalandį, kai mes pradėjom tą visą diskusiją. Nu, nes aš galiu spręsti tik pagal tos info, kurią turiu, ir kaip ir jisai nusprendė gal tą info, kurią turi, ir aš sakau, su tom problemos nėra. Pasikvies Pegasą į talk show, įdomu būtų pažiūrėti, kaip pasikabant tą žodžių. Nemanau, kaip būtų įdomu pažiūrėti. Kaip, tas pat priežasys, kodėl aš ir italo nesikviesiu bent jau kurį laiką, nu, tarkim, jeigu ir būtų
kažkoks teorinis šansas, nes jis savo veido nerodo. Bet lygiai taip pat, man, nu, aš nemanau, kad kažkokią diskusiją labai protingą mes turėtumėm, nes galų gale, nu, man reikia net klasifikuoti, ką žodžiai reiškia. Nu, ir sako, kad aš turiu turėti klasifikacijas, kad nuomonę turėti apie žmogų. Nu, čia yra absurdas man. Tai aš nemanau, kad būtų kažkas įdomaus. Bent jau aš netokį kontentą kuriu. Aš tikiu, kad būtų daug žiūrovų ir jie žiūrėtų, bet ne dėl tų priežasčių, dėl kurių aš noriu, kad mane žiūrėtų. Ir tai būtų kontentas ne tas, kurį aš noriu kurt. Bet jo, nu, tiesiog, nežinau. Niekad nesakau niekad. Man patiko reakcija kitų mimerių į mūsų fotkas. Fotkių geimonė apskritai buvo labai gerų padarytų. Vieną kartą ar kelis galim atleis, karaliu. Tai dabar save pagalvok. Tu, aš įvaizduoju, nesidedi jokių kaukių ir esi laisvas. Tai yra viena iš esminių priežasčių, kodėl įdomu tave žiūrėti ir klausyti. O ten paminėtose tų mergų streamuose, grojimu tom pačiom stygom, fake tokiom ir labai žemo savigarbos lygio. Todėl čia tau prieštarauju, kaip onstream ir offstream, tu būtinai turi keistis kaukės, aš arba netaip, tai supratau. Tipo, čia principas tas, kad realiai labai retai, kada žmonės apskritai nusiims kaukę. Dabar klausimas, kokią tą kaukę turės. Ar arti jų asmenybės, ar ne. Internetas yra dar toks dalykas, kur tu labai turi galvoti, ką sakai, ko ne. Ir tu gali parodyti labai nuoširdžiai save, bet tik tam tikrus dalykus. Ir labai daug savo asmenybės neparodyti. Pavyzdžiui, gerai, pavyzdžiui, užduos kažkokį klausimą, ne? Užduos kažkokį klausimą. Ir dabar tu gali labai nuoširdžiai atsakyti, bet labai paviršutiniškai. Nes tu nenori, ar žinai, kad tau publikai neįdomu, ar tu net tam nori streaminti, nenori veltis į tokias diskusijas, kur galbūt turi labai stiprią nuomonę ir galbūt labai protingą nuomonę, bet tu jos nesakysi. Tu atsakysi tą klausimą paviršutiniškai arba pajokausi. Ir tai bus nuoširdu tau, bet tu neišsiplėsi. Ir dabar iš to vat atsakymo per internetą, per streamą tu gali spręsti, o jinai nėra labai protinga, nes nesakė protingai, tarkim, tą klausimą. Arba, nu, galbūt veidmainė ar kažką. Ir va čia yra va toks dalykas. Tai nebūtinai bus kaukia, kad tu būsi kitas žmogus. Tiesiog tu rinksas, ką tu parodysi ir ko ne. Ir va čia yra dalykas. Aš nebijau užtrigerinti žmonių ir todėl aš išsamiau atsakau klausimus ir savo nuomonės nebijau tas sakyti. Ir ne tai, kad nebijau, man tiesiog vienodai. Nu. Kai kuriem gal ne, kai kurie turi publiką ir galbūt nori kitokį kontentą kurt. Nu, tai jo, o kad turi visi kaukės, visi turi kaukės. Ant kiek jos yra nuoširdžios, panašios į tave grynai, tave tikrai yra kitas klausimas. Nu, tokių daug niuansų ir aš nežinau. Kokie buvo to 5 Lietuvos geriausi 6 žaidėjai? Aš nežinau, čia būtų per sunku pasakyti. Buvo Resetai geriausia komanda, tada buvo Ultra H. Nu, buvo Vilniečiai, Resetai ten keitėsi, žaidėjai, tarkim. Zodas, NRG, Enfeidorius, tuo metu ten Gupi, kurie buvo visi Resetos, jie buvo tikrai labai geri žaidėjai. Bet sunku pasakyti komandiniam žaidimą, kuris ten individualiai buvo geresnis, tarkim, už kažką kitą. Aš tikiu, kad Kaunietis koks nors, nes jie buvo labiau žinomi tokiu raw skillu. Ant skillo paimsim, žinai. Kodėl sakytų, prieš kauniečius Dusto neimkit niekad, nes Dustas buvo skilo mapas, aimo mapas. Tai tikiu, kad ant aimo būtų out-aiminę ten vieną kitą ar panašiai, bet restai tiesiog komandiškai daug geriau žiūrėti. Aš net nežinau, sunku labai atsakyti tokį klausimą. Kalbant apie kontentą, ką nusprendė rytai žaisti, stik tu PUBG? Ne, PUBG bus mažai. Rytoj, man atrodo, PUBG dabar jau nebus. PUBG nežinau, PUBG bus mažiau. Bet čia bus tų papildomų, man atrodo, žaidimų, reikės ir Rainbow Six pamėginti, ir Battlefield man penktą rekomendavo, ir LoL'ą pažaisiu, žodžiu, jo, bet kurį laiką dabar klausimas, ką žaisiu, kaip žaisiu, pagal situaciją bus. Bet PUBG biškai mažės, jo. Patilėk penktokėlis, ok. Kas čia vyksta, labas, Karoli, nežinau. Visi mes turim kaukės, tu vienoks esi su artimais draugais, antra pusė ypač laukia su tėvės, taip toliau. Jo, mes tikrai visi turim kaukės. Klausimas jo lieka tik, kiek ta kaukė yra arti tavęs, kiek ne. Kaukės yra kaukės, užmuš mane, bet aš netikiu, kad pamaiva ar banditė yra tokios in real life. Kaip kad parodo savęs streamą, nes tokių žmonių gyvenimo aš neįsivaizduoju, čia gali būti ir mano problema. Pavyzdžiui, su banditė. Aš su banditė pirmą kartą susipažinau po vieno iš info show, gal prieš 3 metus mes varėm
Afterį pasidarė man žygis, ten Vita buvo, mano keli draugai ir panašiai, ir mes galų gale varom pas mane į chatą irgi pagertinais, pasėdėti, pabendrauti. Mes ten maždaug susipažinom. Ir tada kitą dieną mes su draugė įsijungėm banditės Facebook live'ą. Ir mes negalėjom patikėti, kad tai tas pats žmogus. Mes lygius negalėjom patikėti, jinai neužsivedu šnekėjo tenais. Šnekėjo drąsiai, belenkaip ir jinai, kai su mumis gyvai buvo, jinai praktiškai ne žodžio nepasakė, jinai buvo labai tyli ir labai mažai šnekėjo. Ir čia, aišku, skirtingi faktoriai, nepažįstami žmonės, nuovargis ir panašiai ir panašiai, labai daug dalykų yra. Bet jo, nu, bet toks čia įdomi istorija tiesiog, labai buvo, mums buvo sunku patikėti, kad tai tas pats žmogus yra. Tai jo. Aš nežinau, kokią pamaivą yra realiam gyvenime. Aš net nežinau, kokią on streamerą, nes aš nežiūrėjau realiai daug streamų. Lygiai taip pat ir Rubinutė ir lygiai taip pat ir Banditė. Aš streamų jų labai labai mažai esu matęs, o gyvai iš viso beveik nesu bendravęs. Tai aš tiesiog nežinau. Aš nežinau, kokios jis yra realiai, aš neturiu visiškai nuomonės jokios. Ir nieko, nu, neturiu tiesiog. Klausimas Kralius, aš kai buvau su tam ir ir kaip mane matėjai per streamus, yra skirtumas ar ne? Nedidelis. Ūgis. Aš galvojau, kad aukštesnė. Visi galvojo turbūt, kad aukštesnė. Bet ne, nu, bet lygiai taip pat, kiek mes bendravom. Mes pasilabinom, paprikolinom du sakinius ir viskas. Lygiai, nu, tavo prikolai ir tavo elgesys labai panašus. Tu ir on stream labai nesureikšmini savęs ir, jo, tiesiog linksminės, tarkim, taip įsivaizduoju. Tai aš realiai irgi tą mačiau. Bet jo, aš nesu matęs, kai tu on stream apie kažką rimto, šnekėtum kažkokią rimtą temą. Lygiai taip pat aš ir gyvai nemačiau, tai iš tos pusės jau aš nebegalėčiau lyginti. Tai jo, mūsų labai labai limituotas bendravimas tas buvo, tai aš ir tavęs visiškai nepažįstu realiai. Bet jo, tiek kiek mačiau, labai buvo panašu. Bent jau iš to, kaip save pateiki. Labai ne tema, bet ką manai apie tas Game On korteles, ar manai, kad tai galėtų būti jaunesnių... Džiaugsmas, pažiūrėjau, kaip mums buvo Pokemon ar DBZ. Aš niekad nerinkau kortelių, tai aš nežinau Pokemonų DBZ kortelių, kaip buvo. Ką manau apie korteles? Manau, kad gera idėja, manau, kad turi potencialo idėją. Nu, tipo, manau, kad idėja kaip idėja, tipo, gali būti gera, potencialo yra ir manau, gali į ateitį pažiūrėti, ką kaip. Man atsiuntė laišką Darius, ar aš noriu, perskaičiau. Nu, čia prieš Gaimono buvo, aš perskaičiau tą laišką, galvoju, aš niekad nesurasiu 10 savo fotkių ir tiesiog, nu, net rašiau, matro, nieko, tiesiog, nu, palikau taip, kad, nu, nesu suinteresuotas, whatever, tiesiog. Bet jo, paskui aš mažiau tas korteles biškai, it's fine, kaip idėja, tipo, ok, pažiūrėsim, kas ateityje bus, tai tik tiek. O metro streamas kada? Jį paskelbsiu iš anksto labiau. Bet bus ir metro jo. Išvadink geriausias LTS gaužadėjas. Oi, nesidomiu visai, tai net negalėčiau pasakyti. Ok. Jūs čia dabar be slolo žaidėjus. Ok, nebevardinsiu, nieko nebesakinėsiu į tos klausimus. Man lėgis kibrinė moka, kokia metras PM3 grinai. Banditė sakė, kad jai buvo labai boringtas jūsų tusas ir žalės rūkimas. Mes nerūkėm žalės, tik jinai su žygiu, man atrodo. Ne, ką aš nepamenu, kas ten rūkė žalį. Kas rūkė ten žolė? Aš nepamenu. Pas mus nemažai ten žmonių buvo. Mes su Vita tai tikrai alų gėrėm, tą prisimenu. Bet jo, bandė sakė, jai buvo labai boringtusas. Fine, gal dėl to ar nešnekėjo, nežinau, nu tipo, bet aš nemanau, kad dėl to. Kuo netinka man ūgis? Tai kad tinka ūgis? Nuostabus ūgis kibrinės. Kai biškai praleidžiu čatą. Tyliai peršaidom žmonių, nervuoja tai, kad tu nori prisimti dievo į baizdinį ir būti pas teisiausias, liausiai mėgsta teisuolį. Niekad, ne. Nedauguma žmonių, žinok. Labai net mažuma žmonių. Labai mažuma žmonių nervuoja ir labai mažuma žmonių galvoja, kad aš noriu prisimti dievo vaidmenį ir būti pas teisiausias. Ne. Man nesvarbu būti pačiam teisiausiam. Man svarbu išsiaiškinti teisybę. Ir čia yra didelis skirtumas. Ir yra dalykai, kuriuos aš esu pasidomėjęs ir aš žinau dalykus, kurie tikrai nėra pasidomėję ir jie nežino. Ir tada aš su jais kovosiu ir aš jiem įrodinėsiu, nes man svarbu, kad ir jisai sužinotų. Ir kai kurie žmonės tą priema kaip, oi, karalius nori būti teisus visą laiką ir teisiausias. Nu, taip nėra.
Taip, realiai nėra. Aš keičiau savo nuomonės apie tam tikrus dalykus. Tiesiog kiekvieną kartą, kai aš pakeičiau savo nuomonę, sekančiam yra daug sunkiau pakeisti mano nuomonę. Nes aš turiu labai daug informacijos ir procesą tą praėjęs. Apie ką mes kalbėjom, apie mokslinį procesą, kai kalbėjom. Tu turbūt praleidai tą, bet kas yra faktas ir kas yra mokslinis procesas. Dabar įsivaizduokit, aš sužinau kažkokį dalyką. Pavyzdžiui, žolė yra mėlyna. Okay. Tai yra vienintelė informacija, kurią žinau. Žolė yra mėlyna. Okay. Praėjo savaitė ir aš paskaičiau kažką, kad man įrodė, kad žolė yra žalia. Okay. Tai man bus faktas naujas ir aš pakeičiau nuomonę. Ir va toks yra dalykas. Kai einam prie svarbesnių, tarkim, labiau sudėtingų temų. Aš turiu savo nuomonę ir dabar kažkas pasakys kažką, kad paprieštarautų tai nuomonei. Aš jo aklai nepatikėsiu, kodėl aš turėčiau aklai bet kuo tikėti. Aš priimsiu tą jo nuomonę ir pagalvosiu, gerai, gal jis yra teisus. Ir pažiūrėsiu informaciją, kurią jis pateiks, tarkim, argumentus, faktus, tyrimus, kažką, ką jis pateiks. Vien nuomonės jo man tikrai neužteks, kad aš pakeisčiau savo nuomonę. Jeigu jis pateiks tos duomenys, aš tada dabar per savo prizmę turiu patikrinti, pažiūrėti, ar tai yra normalu, nu, ar tai yra tikra, ar tai yra patvirtinta. Jeigu praeis visą tą procesą, tą tokį kaip ir mokslinį procesą, bet ir mano procesą, vat, jeigu tai bus patikima, aš pakeisiu savo nuomonę ir tas žmogus bus pakeitęs mano nuomonę. Tai dabar sekantis žmogus, kuris norės pakeisti tą mano naujai suformuoto nuomonę, jisai turės daug labiau pasistengti. Nes aš apie tai jau buvau pamąstęs daug. Ir daug informacijos turiu. Tai kad naujas žmogus pakeis nuomonę, jis turės labai jau kažkokius naujus faktus pateikti, labai įtikinamančius, nu, jam bus labai sunku. Ir taip gaunasi, kad žmonės, kurie mažiau domėjusi, jie turi nuomonę, vieną straipsnį paskaitė ir man su manim nesutinka ir prieštarauja man. Ir jie pyksta, kad mano nuomonės negali pakeisti. Man tai yra, koks turi būti tavo didelis ego, kad tu galvotum, kad tu tiesiog turi žmogaus nuomonę pakeisti per sekundę. Žmogaus, kuris galbūt apie tai galvojo pusę metų ar metus ir belenkiek pasidomėjo. Vat ir iš to ir gimsta tada, kad karalius visą laiką teisus. Jo, aš turiu labai daug laisvo laiko ir aš labai domėjaus daug dalykų. Ir tom temom, kuriom aš pakeičiau nuomonę, mano nuomonė dabar jau pakeisti būtų daug, daug sunkiau. Žinutė kažkokia buvo. Tai, nu, tai nėra blogas dalykas. Ginčuose ne visada gimsta teisybė, bet naujas priešas tikrai. Nesąmonė visiška. Jeigu ginčia su debilais, jo. Jeigu ginčia su debilais, kurie tiesiog kriks savo nuomonę be jokių argumentų, kurie pyks ant tavęs už tai, kad tu turi nuomonę ar kažkokius. EZB, ačiū už subą pagiftintą kibirinį. Jo, jeigu tu pyksti su žmonėm, kurie nu, neturi jokių diskusijos, net nesupranta, kaip diskusija vyksta, ar pyksta už nuomonės, ar tiesiog į pykčius eina, tai jo, tada naudos nebus. Aš nelinkęs diskutuoti su tokiais žmonėm ilgai. Gal ilgiau negu reikėtų, bet ne tiek ilgai, kad tai peraugtų į ginčą, tiesiog to, tai baigėsi tiesiog. Ne tiek ilgai, kad tai peraugtų į priešo susiradimą. Man tiesiog aš neturiu priešų vien dėl to, kad jie nepritarė man. Kai kurie pereina labai į kitus dalykus, pavyzdžiui, nepritarė ir nepakeičia mano nuomonės, tai jie supyksta. Kaip čia man nepakeitė nuomonės? Nors jie nepatikė, tarkim, pakankamai duomenų, kad pakeistų mano nuomonę. Ir jie tada pradeda įžeidinėti mane ar kažką kito daryti, tada jau jo, tada jis man jau nebeįdomus ir viskas, ignoras arba banas ir tiek. Bet jo, nežinau. Pala, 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 pala. Okay. O ginčuose ne visada gimsta teisybė. Jo, tikrai ne visą laiką gimsta teisybė. Bet kaip kitaip mes ieškosim teisybės, jeigu ne debatuose, ne ginčuose ir ne diskusijose minčių skirtingų. Kur kitur teisybė gali rasti? Kaip tu kitaip gali savo nuomonę pakeisti, jeigu niekad nechallengins niekas tavo nuomonės? Kaip tu gali kito nuomonę pakeisti, jeigu tu niekad jo nuomonės nechallenginsi? Ir jeigu aš matau, man yra svarbu, kad mane suprastų. Tai kai manęs nesupranta, aš mėginu paaiškinti, kad ir 5 kartus. Ir kartais tai būna per daug ir žmonės to naudojasi ir trolina tiesiog mane. Bet aš manau, kad teisybę galima rasti tik kalbant ir gilinantis į dalykus. Tai jeigu tu susidarysi tokį vat, įspūdį, kad neverta ginčytis, nesusirasi ar prieš, ar kažką, tada tu teisybės niekada ir nerasi, nes tu to bijosi. Tai vat man tas netinka. Aš kaip sakiau, aš nebijau savo nuomonės ginti ir sakyti, ir nebijau, kad įrodys kažkas, kad aš klystu. Fine. Aš to nebijau. Todėl aš ir kalbu visom temom,
gan atvirai nuo širdžiai ir savo nuomonės nebijau sakyti, kad ir kiek jos būtų labai nedažnai ne taip gerai informuotos, kiek turėtų būti. Bet aš sakau tą, ką dabar žinau, ką dabar turiu savo išmastęs. Ir jeigu kažkas man paneigs kažkurį dalyką, kaip yra buvę ne kartą, aš tada pakeisiu nuomonę ir kitaip sakysiu. Ir tai yra mano tobulėjimas, mano išmokimas. Nes kaip ir mes šnekėjom šiandien, jeigu tu nori kažką sužinoti teisybę, pasakyk priešingą dalyką. Vat jeigu aš pasakysiu kažką tokio, jeigu aš pasakysiu kažką, kur aš 100% klystu, garantuotai kažkas atkas ir rodys man priešingai. Nes jie norės man parodyti, kad aš klystu, va žiūrėk, karalių debilio, kaip tu klysti. But that's fine. That's fine. Jeigu jie taip, jeigu aš tą antiek nusišnekėsiu, jie man ir parodys ir aš išmoksiu dalyką kažkokį. Viskas tas yra normalu. Taip turi viskas vykti. Todėl aš ir nebijau kalbėti. Karalius yra visą teisų, sekmanės jai numelstis ne Jėzui. Tu mači idiotų ir taip čia apie lolą. Okay. Jėzus yra karalius. Turiu fotką įrodymą, kad aš esu Jėzus. Čia imtai žygis subas, lastas. Jo, jam pagiftino subą jį ką. Čia. Jis pas mane gal jau 3 kartus buvo pagiftintas subas. Aš keliu naujo akansų darbgaris, varysim į Iron 4, kas būna, kai žmogus gauna psichologinę traumą. Okay. Pastrygas gal last subas. Pala, pastrygas? A, ne, dabar nebe pastrygas, viskas gerai. Okay. Kiek čia to laiko liko? Vapšė neliko. Aš dar turiu temą, aš norėjau dar parodyti jums. O jezu, aš 3 dalykų neparodžiau. Aš dar 3 temas atskiras turėjau. Aš turėjau 5 temas, 2 pašnekėjom, 3... Ne. Pasiliksiu kitam trečiainiui. Suba lertas, jep. Už tokį lertą galima ir dažniau pasubinti. Cool. Man ir labai patinka. Aš alertus stengiuos dėti tokie, kurie man patinka ir kurie mano asmenybė labai parodo. Tai yra durni džiaukai arba panos. 2 dalykai, kurie yra labai faini. Tikiuosi nekaunėti sesi ir nekokiam džempu bebuvai ir prisigeri ir darbė niekas nejautė, kad... Okay. Geriausiai 2 valandos. Greitai gal praėjo kaip ir visą laiką. Teisybė pasako teismas. Bet teismą galima apeliuoti. Nu, ne visus. Vyriausio to teismo, kaip stambulės, nebegalima apeliuoti, bet teisybė... Jo. Buvau užmygęs, kalbėjote apie tą mimą? Ne, nekalbėjom. Praleidau. Nebuvo laiko, iš tikrųjų tai nebuvo laiko. Okay. Tu ką tik pat savo paprieštarvai vienam sakinyje, sakai, visiškai nesamnešė, jei ginčas vyksta su dibliais, tada taip. Kur aš paprieštavau savo? Tu jau 2 kartą man tą sakai. Pratikai, kai paklausiau parodyti, kur aš paprieštavau, nieko nepasakai. Dabar vėl. Man atrodo, tu nelabai supranti, ką aš sakau. Arba aš neaiškiai sakau. Bet aš savo niekur nepaprieštavau čia, patikėk manim. Čia ne ta vieta, kur aš galėčiau savo paprieštarau. Čia yra labai labai kategoriškai, aš apie tai mąstau. Diskutuoti turi, kad teisybę rastų visais. Bet tavo teiginys paskaitas nebuvo geras. Kad tipo dažniausiai ten teisybės nerasi, nes dažniausiai priešus yra, čia yra absurdas. Čia yra absurdas. Nes aš renkuosi diskutuoti su protingai žmonėm, kurie bent sakinį sugebės sureksti. Nu, arba kurie bent žinos žodžio apibrėžimus. Nu, kažkiek. Jeigu tu kalbėsi su žmonėm, kurie visiškai nebus interesuoti jokios diskusijos turėti, tada naudos jokios nebus. True. Bet aš netaip renkuosi, todėl... Gal tu čia prieš ir pamatėjai tą, nu, prieštaravimą, bet tai yra viena ir ta pati pozicija. Ok. Kad šitas net nesupranta, apie ką kalbu pats. Kur aš nesupranta, apie ką kalbu pats? Aš taip stengiuosi aiškiai atsakyti. Iš kalbos reiktų pasimokinti, aiškiau reiktų. Daug geriau dabar yra, negu prieš metus buvo. Bet jo, nu, bano gal ir nereikėjo už tai dėti, bet tarkim, nesvarbu. Dabar yra daug geriau, negu kad prieš metus buvo. Ir to reikia, manau, labai daug metų mokintis, kad tu galėtum iš pirmo karto aiškiai išsakyti tavo poziciją, kad visi suprastų, nu, tarkim, kad bent jau didžioji dauguma suprastų.
Aš irgi labai peršoku nuo temos prie temos kartais vienam sakiny, kartais mintis nelabai aiškiai dėlioju, tai aš puikiai suprantu, kad gali mane ne taip suprasti ar kitaip išinterpretuoti. Tiesiog, čia gali, čia, nu, aš nemanau, kad už tai reikėjo baninti, nes galbūt tikrai aš neaiškiai pasakiau kažką. Bestems ir braktems, okei, okay, čia ilgai, žinai, o dėl, čia banų priejo, čia jau... What the fuck, tiek banų jau senai nebuvo. Kiek, ar čia žiūrovų daugiau buvo, ir 100 žiūrovų, nu, kažką šiandien... kažkuriuo šiandieną pritraukiu žiūrovus. Vieną minutę, okei. Okay. Dabar kameros visur yra blundžias, net išspintų mergas traukia, bet visiškai sutinkos, tiniškas gyvenimas geriausia. O galima su tam pasisveikinti, kai pamatai kokiam hyper or something, bet kur su manim galima sveikinti, tikrai bet kur. Su manim pasisveikinti yra... gerai, gal bet kur galima, bet gal ne visur reiktų, nes vieną kartą čivakas aš buvau su gan didelio kompanija žmonių Chili Pizza, Charlie Pizza kažkurioje, mes ten kažką darėm, nežinau, šventėm, kažką nepamenu. Ir aš nuėjau į tūliką. Ir tada, kai tik išėjau iš tūliko, ten laukia čivakas ir paprašė fotkas. Ten buvo biškai awkward, nu, tipo, nes jis gal nenorėjo prie didelės kompanijos prieiti, nu, aš suprantu. Bet, nu, gal tokio nereiktų, bet šiaip, jo, su manim visur yra pasisveikinę ir panašiai, tai tikrai galima. Žiūrėk, laikykis suėmėsi kumštį savernės į blaškyk mokslus ir būkas, okei. Okay. Čia tą dabar jau akim tiesiog praskipinu. Okay. Pamenu, draugė sakė, jog matė karalių, kai ėjo senamečių, sakau, reikėjo pasveikinti, na, sako, jog su draugė buvo, tai netrukdė. Įdomu, su kuria buvo. Labas, tėvai ir viso gero, žinai. Maksui prie lūbų, svatai kabo, saugo, okay, gal tada gerai. Viskas, 2 valandos praėjo labai fucking staigiai. Temų dar turiu kitam iš katrišenių 3, apie kurias pašnekėsim. Tikiuosi, nebus dar užsimiršę, ne, neturėt ten tokios normalės, viskas gerai. Balandžio mėnesį, tai turbūt ugnė buvo. Jo, anyway, gerai. Vakariniai pasikalbėjimai, numeris 33. 33 trečiadienį mes darom šitą jau laidelę mini. Dėkui, kad buvot, dėkui, kad žiūrėjot. Dėkui ir Pegasui, kad atėjo ir kalbėjo. Dėkui, kas nepritarė, dėkui, kas pritarė. Dialogas turi vykti, dialogas neturi sustot. Tai jo. Man labai patiko, labai 2 valandos greitai praėjo. Palietėm tokių temų, kurelį anksčiau nepalėtėm, nes nebuvo tokios progos paliestų temų. Tai man patiko. Dažniau geriau gerim vakaro dabar šiandien, susitiksim rytoj streamuose. Gerai, viso gero, gero vakaro. Ate.